Čia kai užsienietis į Žalgirį turbūt nuvažiuoja irgi galvoja, blemba, tam Žalgirį, tai aš reiškia, eisiu į dugną toliau, jeigu. Nu, bet matai visi kaip giria. Atvažiuoja, tipo atvažiuoja, nu čia aišku, tie aukšto meistriškumo žmonės išmokė šnekėti, ne tokio, žino, ką šnekėti. Nu ką, pradedam. Ar jau čia jau pradėta? Pats pašnekovas nusprendė. Pasakykit, treneri, duokit mums gal pravest šitą laidą. Gerai, nu, žiūrėkit. Nes jūs čia įsisiautėjot pačioj pradžioj. Tarėmės kitai, bet jeigu norit. Ja, nu, labas. Labas. Aš galvoju, fainai turėti žmogų, apie kurį yra sukurtos dainos. A, ir aš girdėjau. Ja. O ta daina vadinasi... O prienų tėvas. Žinai tokį dainą? Be jokios abejonės. Taigi atlikime ją kartu. 3, 2, 1. O prienų tėvas, o prienų tėvas, o prienų tėvas Virgis Šeškus. Ką jis slepia po šiaudinės? Nu, čia išgersim. Žinai, kas yra įdomiausia, Virgi, kad jisai man nesakė, kokią dainą dainuosim. Sako, aš pradėsiu, tu suprasi. Bet tu žinai. Tai va, prienų tėvas pas mus. Prienų tėvas, prienų vadas, prienų alkaponė, vienintelis įtakingesnis prienuose žmogus už prienų merą, Virginijus Jonas Šeškus. Sveiki, treneri. Labą dieną. Tu nedaryk merui ant reklamų, sakirdė rinkimai, artėja, sakys. Sakai, perinks į vėl. Galingesnis paskui, žinai, man reikės eiti. Galėtų Virgis prienuose kaip Uspaskichas, ten paskutinis pas pačioj lūtėj nematomas ir iškart šauna į viešą. Bet tai čia savotiška reklama, aš atsimenu Sireiką taip darė, kad nepatenka į pirmą dešimtuką, tai geriau paskutiniam, nes vidury niekas nemato. Tai čia paskutiniai užsirašyti, čia nėra blogiausia. Bet šiaip Virgis laimėtų, man atrodo, prienų mero rinkimus užsimerkęs, jeigu dabar eitų teisingai. Nebent daugam gyvenimą esat pagadinęs, galbūt. Durk man į akį, bet... Kaip matot, baigėsi. Tai gal jūs daugam esat prienuose gyvenimą suėdę, sugadinę, prikeulinę? Nėra čia, taip? Čia apie moteris ar apie vyrus? Nu. Ne, aš manau, kad ne, aš tik tai gerą noriu padaryti prienų žmonėm. Aš galvoju... žiūrintis, oi tas tai pasakų, oi gerą jisai noriu. Gerai, tai labai lengvas dalykas, reikia va, jums turėti kokį bendrą... telefoną ir kai, at, jeigu vyksta, būna tiesioginė transliacija ir galima tai pasakyt, patikrinkit, paskambykit. A ne, aš manau atsirastų, aš nesakau, kad 100%, bet jau stengiuosi tikrai su visais gerai sutikti, retkarčiais ir nusileisti, kad tie santykiai būtų geri, nes kitaip nu, sunku mažam miestelį, ypač kai tu turi komandą krepšinio, kur yra beveik visi sporto pinigai atiduodami krepšiniu, yra daug žmonių pavyzdžių, ne tai, kad pavyzdžių, bet nu, jie normaliai negauna pinigų, čia viskas krepšiniu, tai su tai žmonėm irgi reikia labai išnekėti, bendrauti, aš pakolkas man išeidavo bendrauti, nežinau, kaip čia dabar. man visą laiką, kada aš išgirstu Virgio Šeškaus vardą, pavardę, jį pamatau, mes nesam nepažįstami, mes labai seniai susipažinom prienuose toj legendiniai krepšinio. Da, kai tu po stalu kai vaikščiai. Taip, aš dar kaip papą žindžiau, kažkodėl taip anksti mes susipažinom, nors tai buvo prieš 10 metų. Ir šiaip tai yra žmogus, kuris man pirmiausiai siejasi su išskirtiniu pinigų surinkimo būdu. Ta prasme, Virgi, tu esi žmogus, kuris... mes neapsimetinėsim, kad sakysim jūs viens kitą, mes seniai kitaip kreipiamės. Tu surinkinėjai pinigus ir surinkinėdavai prienams ypačiais įvairiausiais būdais. Taip. Tarp jų net ir kojom duris atsidarydavai kai kurių... Nu gal čia mažiausiai, tu taip nesakai. Čia gal vieną kartą gyvenime. Bet kuriuo atveju, tu prasme, važiuoji per miestelį ir čia tas davė 10 štukų, čia 20, čia 100, čia 15, taip, čia 50. Ta prasme... Klebonas dar 200 skolingas. Ne, bet ta prasme, tai nebūdavo tais laikais tokios įspūdingos sumos. Mm. 500 ten litų būdavo. Ir tai aš sakau, būdavo įvairių situacijų. Aš važiuoju per prienus ir matau tą žmogus, kurio niekaip nepagaunu, jis važiuoja su mašina, aš vidury sankryžos apsisuku į, tikrai čia aš neapsimet. Ir tas žmogus... Esi gazvelė kažkur. Irgi su mašina per bordiūros. bet, klausykit, bet tai, bet tikrai, bet toks gyvenimas. Žinokit. Virgis važiuoja.
aš va dabar nepamėluosiu, dar net ne per seniausia buvo, gal prieš 3 metus, ar va, kaip po ryto grįžau, ir aš visą laiką autotransporto įmonėje, autotransportininkai, jie visą laiką ten, nu, kur fūras tas turi, jie susirenka, jiem neturi ką veikti, jie nežinau, ten kava gera, gal kortom žaidžia, ir aš jų niekaip jie man nekelia. Tai aš taip vieną kartą atvažiavau ir jie turbūt pamatė, ir aš taip įvažiuoju, žiūriu tušę, bet vienas nespėjo pabėgti. Ir aš įeinu, sakau, nu ką, nu jau supratau, sako, kiek. Nespėjo pabėgti. Sako, jis va tiek, tiek gerai, irgi jau supratau, niekur nebus, sakau, dabar pasakyk atvirai, kur tavo kolegos? Ir jis man iš tą istoriją papasako. Sako, jie žaidžiam, pamatė per langelį, kad tu suki, ir sako, Šeškus atvažiuo. Jis sakė, net nereikia, ko visi kyla ir bėga į savo, žinai, tuos. Bet paskui, aišku, labai gerai, visus iškvietė. Pasišnekėjome, žinai, kaip supranti žmogus, kai akis į akį, jie mane labai, nu kaip ne tai, kad negali atsakyti, bet jiem nepatogu gal atsakyti, tai ten nėra pinigai. Irgi, bet tavęs nepatogu, tavo komandos, tavo Prienų būdavo nepatogu neremti. Žinai, kas net Čekavičius rėmė Prienus. Taip, taip. Ta prasme, Čekavičius buvo išreikalauta iš žmogaus, kuris atsakingas už transliacijas, už tai, kad būtų parodytas krepšinis internete, televizijai. Virgi sugebėjo 10 štukų litų iškleisti iš tarsi sezoną. Pinigais, bet tikrai, jisai tikrai padėjo, ten jam ir sunku buvo. Sakau, Rimbi, kodėl tu remi Prienus? Nežinau, Virgis sakė. Negaliu paaiškinti. Virgis prašė. Visi politiko bruožai pa žmogu, bet vat nepaliko. Bet nenoriu politiko. Aš dėl fūrų galvoju, kad Virgis su fūra atvažiavo, žinai, kad jau man maskuotusi, kad nebūtų Virgio mašina. Aš klausykit, ne tiek turtinga su fūra atvažiuočiau, nebent jum ką tiek atvežčiau dabar. Tai žuvė atvežė. Nu tai mažai čia. Antrą kartą pakviesi daugiau, nespėjau šimtalapio tarp kitko atvežti. Ir Karoliui skolingas, aš jau nuo seno, bet susimatysiu. Niekada tu man nieko nesi skolingas, absoliučiai nieko. Bet, nu, rimtai dabar gal pašnekam ką nors. Jo, bet čia labai žinau gerą temą su tais pinigų rinkimais, nes kai tu išėjai iš Prienų, aš labai gerai pamenu, Prienų biudžetas buvo 1 400 000 kažkas tokio litų tuo metu, kai tu dar buvai ir išėjai į rytą, Prienų biudžetas tais metais susitraukė iki 400 000 litų, atrodo, kai Stankevičius perėmė trenerio pareigas. Nu, ten blogi metai buvo, nes... Čia susiję buvo manau... tik su to, kad tu išėjai ir apskritai ten kažkas tai atsitiko. O, gerai, jeigu nežinau, aišku, ten buvo ir pasistatę vadovą truputį tokį, aš manau, nu, kuris krepšinį galima sakyti, dėl mados mėgo, tai aš manau, tas netinkamas buvo, kaip sakant, tų lėšų paskirstymas, nes kai naujas ateina, nu, ten pavyzdys, galiu pasakyti, kadžiuliui buvo pinigų kažkiek skolingi, ten, nu, netidavė, tais, ta prasme, teismas ten priteisė, turėjau pinigų, visiem atidaviau, paskui, nu, aš nežinau, ten matot, savivaldybės įnašas tais laikais nebuvo toks labiausiai didžiausias, mes surinkdavom pinigus tikrai, kad savivaldybėje duodant gal, nežinau, net nepasakysiu ten, prieš kokią 7 metus, gal 50 000 tų litų duodavo, tai tikrai, bet man gyvenime, sakau, visiems pasisekė, kad aš pažinau ir tokius žmonės, kaip ir Milašius, ir Gedas, ir Koga, kurie, nežinau, tas pats Naglis, ir Rušėvišis, Vytauto šefas, nu aš nežinau, vat, suprantat, vat, nu nėra pinigų. Nu, nėra pinigų. Prisiminiau legendinį Naglį Jaruševičių. Ir Baliuškas Nemajūnuose. Kažkas irgi nuostabos. Beje, tos Baliuškos Nemajūnuose, kaip mes besišipsotume, tai būdavo taip. Irgi viena padėkų rėmėjim. Taip, Virgis taip. Labai gudriai darydavo galvą. Aš surinkdavau, jo. Papasakosiu, kaip būdavo, jisai surinkdavo vietinių, na, verslininkų, ne pačių didžiausių, bet pakankamai būrį, kurie gal klubui sunešdavo, kad ir ne maksimumų, bet apie 100 000 to 200 000 nu baigt, litų ne. Kartu sudėjus. Aš manau, kartu sudėjus gal 100 netgi, kuriuos kažkas. Ten to, nes tikrai mažesni būdų. Jo, ir Virgis jiems padarydavo Nemajūnuose, pirtelėje, Baliuką tokį vat, susipažinimo su komandos kai kuriais atstovais, visą kitką, ir aš ten kažkokiu būdu sudalyvaudavau. Tai man būdavo įspūdinga, kaip tu palaikai asmeninį ryšį, būdamas komandos treneriu, palaikai asmeninį ryšį, kas yra marketingisto, iš esmės ten rinkodaristo, kokio darbas, bet su tais rėmėjukais. Mažam miestelį tai yra labai svarbu. Tai, nes aš sakau, tie žmonės, kurie būdavo, jie tarpusavį, ten žinot, pasivaišina viską ir jie tarpusavį pradeda šnekėti, jau vis tiek tu biškį... Vis tiek atsipalaiduoji, reikia padėti. Ir aš tarp kitko ant kitų metų tie žmonės, realiai 90%, kiek galėdami, aš neku netgi žmogus, kuris davė ten 500 tų litų.
kitais metais 7 duoda, 100, 200, skaitydavosi, kad jis dasideda, nes tokiu būdavo, patikėkit, kad žmogus atneša 300 ir kaip, nu, ir su juo aš realiai taip pačiai bendraudavau ir šnekėdavau kaip su to žmogum, kur generaliniu, kuris atneša 100, 200. Nu, gal tas išskirtinis dalykas mūsų buvo Prienuose, kad mes pritraukdavom ne bereikalo Prienuose per tuos 7 metus, sakau, ar ne 7, tuos kaip aš buvau, tai 8, nu, tai kokie 2 ar 3 kartus premjerai buvo atvažiavę, vieną kartą Seimo pirmininkas. Nu, į Nemajūnus. Ne, į rungtynę. Ai, į viršų. Bet šiaip, čia, kaip pasakyti, tai nėra tik, tai, gal skambėtų kaip tik regioninis reikalas arba tik rajono reikalas. Ne, ne. Nes kiti miestai va ir susiduria, kur ten tarpusavė, ten rajone kažkas dalinasi. Čia dainama iki, atsimenu, Guostos balių. Romanovas. Visi jūs atsimenat. Visi. Romanovas atsimenat. Taip, mes taip. Barštys atskrido. Kurga iš bagažinės apsauginių šaibės jį atraukti. Bet rimtai sako, eik atnešku jo. Ir varo būdu, atsidaro bagažinę, tokį tašę atgal. Ten dalino pinigus, nežinau kas ten buvo, bet... Premijos ten kažkas. Tai jo, bet ir po to, kaip suprant, tai yra tik Prienų komanda, ne ten Žalgiriui nešė, ne Rytui. Tai va, tai nėra kažkoks tik regionis mažiukos dalykas. Jeigu iki premjero dainam, nu tai čia kažkoks, nežinau. Iki kokių premjero? Kinijos Virgis Vipė su Kinijos ambasadorium stovi ir daužo čerkutę. Aš neįsivaizduoju, kur kitur tai būtų įmanoma. Ai, nu žinot, aš galvoju, tas gal toks kaip praėjęs. Apsaugos kalnas už Kinijos ambasadorius, a? Čiang. Ne, nu aš manau, tas gyvenimas praėjo viską nuo 20 metų, praeita visko, turėjo daug, kaip sakant, ir tu turėjęs pinigų, ir neturėjęs, ir buvę problemų visokio. Aš manau, tas gyvenimo patirtis vadoda tą visą stimulą, kad reikia gerbti tos žmonės. Nu, kažkaip ir aš manau, kad tie žmonės, aš, kai pasakysiu atveju, mes buvom kaip vat, Lavrinovičiai atėjo, tai aš jau tikrai po bolų buvau pasakęs viskas. Viskas. Broliam, bet kokiem broliam viskas. Ne, viskas, bet bet nu tikrai buvo pavargęs labai, buvo labai, kaip sakant, gal kaip pasakyti. Domas Edvinų komandų irgi niekada nežaidė. Apmaudu, žinai, kad realiai turbūt, nu, paėmus tą aplinką, visi čiut neišdavė, visi buvo prisi... Ir buvo tokių dalykų, kai atsiminat kažkas pasakė. Pridatėlį. Ja. Tai atėjo tokie dalykai, kad po sezono laukiau tokio kažkaip ir gal iš komandos vadovų, iš mūsų visos valdžios tokio pateisinau, kad kiek mes vis dėlto iš ten jau kaip iškritinėjom iš tos lygos, kad kaip treneriui sunko, bet žadėjo kaip kažką duoti interviu, bet taip ir baigėsi. Bet išėjo toks ryte sėdim su Svodu Belicku, kaip sakant, po tų kažkokio gimtadienio ir įsivaizduokit, aš gaunu skambutį kokią 11 valandą. Sako, už 2 valandų turi būti Palangoj Gedas. Sakau, kas? Sakau, baikit, ir sveikatos nekokios ir viskas, kur čia į Palangą? Viskas ir Milnašius perskambino, turi būti. Tai įsivaizduokit, mes greit nuvažiavom, bet taip nebuvo. Aš einu, Sabonio žmona pasitinka, sako, jūsų ten visi laukia, ateinu palapinį atskirą. Broliai, Guoga, Milašius, Dovidaitis, Žemelis. Nu, aš taip, žinai, pasimelęs, sakau, nu, turbūt gyvenime pirmą kartą ir paskutinį tokią kompaniją Šeškaus laukia. Bet aš ką norėjau pasakyti, man buvo labai, aš va prie Gedo gerbiu, labai Žemelių atsisėdau. Jis mane prišnekino, sako, irgi, jeigu tu galvoji, kas tas Gedas, ai čia Žemelis. Jo. Prie Gedo. Jis apsikabino, mane sako, nu sako, aš tave ant tie gerbiu, sako, kad tu sako, aš tau galiu duoti pinigų, bet aš žinau, kad tu savo tikrai niekada nepasimsi. Ir tu sako, man kaip brolis, tai man po šiai dienai man, mes ir pasiskambinam, tikrai, nu, tikrai labai faina, kai žmonės, kai tu tik bendrauji, realiai su Gedu susipažinom labai paprastai. Surintas. Žygimantas Lietuvos krepšinio lygos vadovas. Jo, mes gerai bendraudavom, sako, nu ir rinkdavo, ir jis man padėdavo viską, tikrai, sako, va, bus pas Guoga buvo balius, gimtadienis, nu visi pinigai realiai surinkami per tuos. Sako, Lebo, aš per balius tai išleidžiu. Nu, tai, ir sako, tu atvažiuosi, sako, bus Geda, sako, paprašyki, sako, kokia
2000 eurų kokie duos vis tiek. Nu ir mes taip išeinam, mes susipažįstam, man nepatogu, tai pašainu, jis man surintas, sako, nu prašyk, nu kaip prašyt žmogų. Ir jis mato, turbūt Gedas pamatė, kad aš taip, žinai, sako, žiūrėk, nuvažiuosi rytoj pas Milašių Esperansą, aš 10 štukų paliksiu, pasims. Aš taip net, nežinau, gal pasakiau ačiū, bet, nu įsivaizduok, kai važiuoji žmogus, tau sako, ten duos 10 kartų daugiau duoda. Nu tikrai, kitą dieną aš Gedas yra tikrai, kai gyvenime susikęs, tai yra žodžio žmogus, kaip bebūtų pasakė, jis gal kartais, gal, kaip sako, žinot, kaip prisibaliavoji, tai pasakai, sako, aš labiausiai užtat nenoriu baliuose būti išgėręs, nes jie kaip buvo tokie dalykai, jie pamato, ir Antanas, ir jis, ir Gedas pamato, jeigu mes baliui kur dalyvavom, aš atvažiuoju, jie taip. O mane kaip pasivadina, sako, skukuišė, sako, mes tai pamatom, mes supratom, kad mes nei čerkutės negalėsim išgerti, nes nesupranti, jeigu mes su tavim eisim į tą štiekas, mes tau prižadėsim ir turėsim. Tai va, kai aš išėjau iš to krepšinio, tai ir visi sako, kaip tu gerai, kad tu, sako, šiais metais nedirbi treneriu. Bet aš manau, jų jau laikas baigėsi, palisėjau jie metus. Aš priminti. Aš tai žaviuosi tokių 90-ųjų stiliaus. Tai taip panašiai ir buvo. Mainais. Nu tai bet. Sėdi Žemelis Goga. O čia Virgis. Nu, bet negaliu įsileisti. Bet žinok, bet tai buvo. Ir kaip keista, nes tie prašymai tokie visai tikrai buvo tikrai ir sunku, ir visai ir būdavo, kai va Milašius mes grįžau, tai šito iš ryto, tai va tai buvo labai daug tų skolų. Tai asmeniškai Remigijus LKL, jis nuo to pradėjo, sako, aš vyrai ne tik žodžiais, kad tu ateitum, sako, aš ir pinigais padėsiu. Da jis tada, nu, tikrai, aš galvoju, kad Prienai kitaip ir labai sunkiai gali įsilaikyti, nes mes neturim nieko. Mes turėjom tais laikais, visiems sakiau, gerą prezidentą, tai buvo Naglis, kuris va toks buvo pas tą žmogų, kur visą laiką galėdavai ateit, pavergt, sakyt, va žaidėjais, ten labai domėdavosi, kiek ir Žalgiriui davė, vat Kalnietį išlaikyti, tada jis davė pinigų, ir Žalgiris mums davė tų žaidėjų, tai buvo labai... Čia dar Prienų Rūdupio. Jo, tai, Rūdupio. Virgi, apie tos laikus šnekant, manau, kad praėjo daug metų, gali irgi pasakyti, nes čia labai įdomi istorija, turbūt, sakyčiau, įskirtinė, tu susirinkdavai atlyginimą pats Prienuose, čia būdavo šitas dalykas, teisingai, tai tu neturėdavai aiškaus klausyk, atlyginimą. Klausykit, nu ką jūs šnekat, susirinkdavai. Jo. Aš aiškaus, gal pirmus, nežinau, nu, realiai aš niekada, aš gyvenime, aš vieną kontraktą pasirašęs esu, tai kaip treneris, tai Lietuvos rytė. Aš ten nebūdavo tokių dalykų ir aš galiu pasakyti, nu ką reiškia, susirinkdavai. Paimdavai, surinkdavai, ten negaudavai, aš kaip sakau, gali žmona, manau, ir manau, ta aplinka, kur buvo aplink patvirtinti, nu, aš niekada nežiūrėdavau į tai, kad savo turėdavai pragyvent. Ten turėdavai kažkur kažką iš šono truputį ir kažkaip užtekdavau, darydavai viską. Ir tas Aurimas Bartuška, mes abu darydavom, dėl ko tu iš karto Aurimas. Jis Aurimas ar Aurimas? Nu gerai, Aurimas galiu, nu tai kaip kas kirčiuoja. Tai darydavai tą dalyką, kaip sakant, dėl, kad ateitų žmonės, kad Prienų tas vardas kažkoks, nu nežinau, man ir dabar yra tas dalykas, bet nu truputį kažkaip galiu pasakyti, atblėsau, va tie visi dalykai gal per daug tiek, tų pasikeitimų gal pajaučiau. Nu, ta tokia, nu, kaip aš sakydavau, tu senais laikais sakytum, kad va, nu, Prienai, mecenatas, to iš širdy, tai nu, nėra vietos kam kitam. Dabar to iš širdeliai vietos kam kitam tikrai yra, ne tik krepšiniui Prienų, nes aš manau, kad aš mane nenoriu čia plėstis, mane išdavė kai kurie žmonės, ta prasme galima šnekėti. Nu ir kaip. Tu apie krepšinį kalbėjai, apie Prienus kalbėjai. Taip, apie krepšinį, nes, nu, taip aš galvoju, kaip čia turbūt mums nereikia labai slapstytis akivaizdu ir tarp eilučių visi akivaizdžiai skaito, kad mes šnekam apie Adomą Kubilių šiuo metu. Nu, apie dabartinį Prienų vadovą. Aš manau, matau, ne, mes su juo irgi pasišnekam ir aš jam taip pasakiau, mes gerai sutinkam. Ir aš va padedu tam Prienų krepšiniu ir viskas, bet, nu, net gal aš jau per daug pasakiau tą žodį išdavystį tokį. Bet visumoj, jis, aš manau, vienas tų dabar didelių sprendimų, tai vienas tikrai būtų nepriėmęs. Čia buvo tie sprendimai, manau, ir su savivaldybės tuo tais dalykais, bet visumoj, nu, tai vėl sakau, praėjo aišku tas, bet vis tiek kažkaip truputį pradžioj buvo vis dėlto gaila, kai tu atiduodi 30 virš metų, kai tu ten be pinigų, kaip sakant, dirbi,
ten savo laiką, šeimą aukoji, nieko tau nereikia, kaip kiti žinai, ateina iš merų kažko ar kažkur savivaldybė. Ja. Tai kažkaip truputį, žinai, galvoju, tu tikrai nenusipelnėjai taip, kad paimtų tave ten, nustumtų ir su taim nebendrautų kokie 4 mėnesius. Ai, nu. Čia nustumė iki kur, netrakina. Ne, nu ta prasme, to bendravimo. Laiką, Virgi, kada, čia buvo ta vasara, kada atėjo vėliau Šernius, kur tu nežinojai, kas čia bus. Ne, nu, buvo galiausiai susijungimas su Žalgiriu. Ne, pradžioj buvo, žinai, kas yra blogiausia, kad realiai mes su Gedu šnekėjom ir Gedas Motiejūnui buvo paskambinęs, kad tą projektą daryt. Tai realiai aš kaip ir... Gedas tai vėl Žemelis. Jo, aš užvedžiau tą dalyką, kad su tuo projektu. Ir tą paėmė, tą mintį pagavo, kaip buvo Žemelių ir mūsų tėvas, prezidentas, meras ir Adomas, ir jie tą mintį paėmė ir nuvažiavo. Man po to, kaip sakant, nuvažiavimo, man Motiejūnas sako, Virgis sako, čia viskas normaliai. Tu sako, viskas normaliai, tu nepyksti, nes kiti žmonės net nesuprato, kaip jie nuvažiavo be manęs. Be manęs ten šnekėt, bet tai, sakau, viskas gerai, tai kaip, kad palengvinta visą dalyką, gal jiem sunku buvo pasakyti, Virgi, čia tai Šernius ar ką, nors jie iš karto jau sakė, kad mes norim jau su jaunimu tą daryti, sakau, viskas gerai, tai aš kai baigėsi, atsimena čempionatas, pirmų įėjimų iš karto prieš tai šnekėjau, kad jau viskas, po šitų metų išeinu iš palisėti ir kad nereikia galvot, kad čia Šeškus nori likti treneriu ar kažką. Nu, o tai įmant apie tos projektus, tai aš įsakiau, kad čia gali būti metų ir mes šnekėjom, kad ir aš manau, Žalgiris dabar žiūri su tais projektais, kiek pinigų yra išmetama, kiek yra skolinama tų žmonių, nesenai ir buvom ir šnekėjom, tai ką aš žinau, aš tik vieną galvoju, aš manau, kad LKL yra aukščiausio lygo, kaip sakant, čempionatas, kur, kaip visi pabrėžia, gal kitaip turėtų šnekėti, mes ugdom jaunimą. Aš manau, ne LKL reikia ugdyti. Galima 3 žaidėjus ugdyti, gali 4 turis jaunus, kurie semtųsi patirties, bet surinkt komandą, kuri, kaip sakant, po 18-19 metų, aš suprantu, kėdainių projektą, mes turbūt visi suprantam. Ir tai, pažiūrim, ten yra vyresnių tų žmonių, viskas, bet aš galvoju, mane netenkina tas dalykas, kad aš Prienuose ateinu ir žinau, kad aš būsiu 8. Ar 9. Jeigu jūs, aš vienas man žmogus šitas, čia tą, ką galvoju, pilė, ar... tai supranti, tai toks yra dalykas kažkaip, norisi supranti rezultatų. O, gerai, viską reikės išgerti, jaudinuosi labai. Kažkaip mūsų ta diskusija per daug atvirai išėjo, blemba, paskui dar kažką pripasakosiu. Ne, viskas gerai, bet tai žinai, aš manau, kad kai kurie dalykai ir taip neblogai žmonėm žinomi, arba tarp įlūčių. Labai Vytas apie bolus norėjo pakalbėti. Jis sakė, kad jam tas laikas įdomus yra. Jo, aš tiek iš paskojas, ar galiu ką nors... Aš tai galvoju, kad tikrai naujo, gali. Kažką. Toks būna banalus klausimas, sako, ką darytum, jeigu dabar galėtum keisti, žinai, aš galvoju, kad jeigu, pavyzdžiui, dabar atsuktum laiką atgal ir žinotum, į ką visą tai įsirutulios, tai Lavaro pro duris neįsileistum Prienuose. Ar čia gal buvo toks ir palaima, ir prakeiksma? Ne, bet aš manau, kad ne, ta situacija buvo tokia, klubas tikrai turėjo nemažai skolų ir tas, aš manau, atvažiavimas, tai buvo, nesakau, jeigu būtų ten tvarkoj viskas, aš manau, mes gal tai projektą būtum nesivėlę, nes buvo aišku vis tiek, kas mūsų panašiai bent laukia. Bet kai su tom skolom, aišku, kaip jiem atvažiuojant, mes negalvojom, kad jie tiek padengs, bet tikrai jie nemažai padengė su to Facebook'o, tom transliacijom. Aš nežinau, bet aš manau, kokia gal turėjom plus kokią apie 200 tūkstančių. Tai... Tiek jie atnešė komandai, ne? Ta prasme, mes labai daug žaidėm, tu atsimenat, šėjom iš Babailo. Tas draugiškas su jaunimu ten. Jo, visas... challenge kažkokia būdavo, jo, ne? Tai jis supranti. Tai tada už tas aš nežinau, kiek ten, bet tikrai, kad tie pinigai buvo sąlyginai nemaži, o kiek mes žaidėm. Ir kitas dalykas buvo paimta, padaryta jų injekcija 100 000. Bet ten pradžiai buvo pasirašyta, jie norėjo kaip skolinimą, bet gerai, ten Kubilius pasirašė labai gražiai, kad ten vienu žodžiu nebuvo to žodžiu, kad gražintų, kaip krepšius mes gražinom.
Tai tie 100 000 liko prienus. Nes neturėjom iš ko atiduot krepšius, tai galėjom. Čia tie krepšiai, kur atvežė dovanų. Įrangą, ne va, dovanų da. Padedančią metit. Ja, tai krepšiai. Tais krepšiais truputį buvo irgi tas va, toks dalykas, kad kaip dovanų. Aš sakau, aš niekada, kaip apie šeimą, apie juos blogiausias tas buvo, kai pradžioj jis jaunas, kai Lamelo, tai jis jaunas buvo. Jis sakau, per treniruotės užmygdavo kartais, ten, nes žiūri. Brolis baigė kokią 7 ryto Los Lakersai žaisi, žiūri tas rungtynės. Tai jis jau paskui kur te 11 treniruoti, tai aš ten įsivaizduokit, aiškinu, ten kažką mes šnekam ir Hebra rodos, tagu nieka. Tai brolis juokdavosi, žinai, buvo ten tokių dalykų, bet taip kaip šeima, tai jie, nu, draugiška. Ir jeigu nebūtų to krepšinio, tai su jais tikrai galim, aišku, jis visą laiką pirmas nori, bet tikrai Lavaras. Taip. Lavaras. Jo, pirmas, bet bendrautai su jais tikrai ir jeigu, kaip sakant, mes žinotum, kad neiškristum iš to LKL, kai buvo tada tikrai sunkiu, taip ir ten ir žinai, kad gali iškrist, kad komanda iš LKL gali iškrist viską, tiek buvo to įtempimo, da iš šono visi tie dalykai, tai būčiau žinojęs, kad mes neiškristum, tai aš manau, mes dar būtum, mes buvom sutarę išvyką ir į Kiniją. Su jais jie ten, nu, tikrai, ir mane juk jie... Mr. Edis Nitskas. Jo, su Nitskam, jo. Ir esmė, kad ten į tą Ameriką pačią mane, manau, būtų pakvietę, kai jie važiavo po visą tą Europą. Buvo tų dalykų, bet, nu... Bet Lavaras jautės truputį komandos vyr trenerių kažkurio momento, ne? Nu, tai jau, kai treniruot dar... Jo, tai kai mes leidom to... Ne, nu, atsakau, kas yra krepšinis, tai blogai. Tikrai tie vaikai yra, bet jie jaučia, jiem taip įskiepyta, kad, va, pavyzdžiui, bent pas mumi, kai buvo, tai aišku, jaunas tas Melo buvo, bet jie darydavo, nu, kaip biznį, nes dželo tai buvo labai blogai su koja. Matai, grįžo paskui po kiek laiko jis operavo, mes jau sakėm blogai, tai Edvinas, kaip su juo ir šnekėjo, buvo prie jas, sako, nu, tai reikia tau, sako, ta koja tvarkys. Sako, nu, aš negaliu dabar tvarkytis, aš turiu per skausmą žaist. Kur tu eini? Nes man... Į Tuliką? Jo, į Tuliką. Nes man, supranti, sako, nes mano biznis. Reikėjo per mane eit, pas mane daugiau, matai, storas toks. Tai. Ką jis čia daro dabar? Nu, kažką tai gero padarys, turbūt. Ai, jis norėjo nuimti marškinėlius Vytauto nuo mūsų ofiso sienos. Norėjau pažiūrėti, kiek jie dabar verti, ar yra verti kiek nors. O ten dželo? Nu, pirmas numeris, Lamelo. Ne. Nu, tai aš manau, kažkiek verti tikrai bus, kai jiems va išeis. Bet jums davė... Tos... Dabar mes nežinosim, kur vat vėl, kur ateit, jeigu reikės pinigų, kur paprašyt po kiek. Kur vasakai? Kur. A. Va. Bi? Kur? I, U. Turėjo omeny bi? Bis, sakė. Nu, kažkas to. Nes, pavyzdžiui, nu, jum atnešė... Kažkokio kitokio supratimo, kitokios versijos. Ar Lietuvai tokio krepšinio nereikia, kaip po... Ne, nu nereikia. Visai nereikia. Bet nereikia. Kažkokios dalies gal. Na, fik iš viso. Nu, aš manau, kad bent kokį norėjau jie matyti, tai tikrai nereikia. Aš galiu pasakyti, dželo tikrai LKL būtų aukščiau kaip vidutiniokas net. Nes jis labai gerą turi nugarą gerą žaisti. Vyresnysis. Jo, vyresnysis. Tai ir tas dabar, nu, įsivaizduokit, nu, jis tikrai, aš ir tada sakiau, tai potencialiai tai yra NBA žaidėjas. Matėsi tada, kad jis turi, nes tiek naglambų 16 metų žaidžiant prie Žalgirį, paleiskit jūs man, bet ką, tai gal Dončičius buvo dar panašus ir tai, aš manau, o tas žaidžiam su Žalgiris, ten mėto, aš atsimenu tada su Žalgiriu žaidėm juokas juokais, bet kai jis įvarė tuos 2-3 taškius, Jasikevičius Ulanovui liepė įimt, gavau dar 2 trajakus. Nu, jie vis tiek, tie amerikiečiai turi savo tą plastiką. Ir tuos trajakus iš belekiek. Belekiek ir belekaip. Supranti, belekaip iš počia va, įsiėmė. Toks... Kai mes šnekam, va, žmogus meta iš čia, ne? Tai, ir visi treneriai, tai kaip tu įsimesi, būdamas LKL? Nu, kaip tu įsimesi? Taigi iškels ranką. Bet esmė yra, tie amerikiečiai moka nusikratyti savo žmogų. Jie ant tiek plastiškai, pažiūrėkit, kur viens gale, pavyzdžiui, rungtynių amerikietį turint labai yra gerai, tu žinai, kad jis bent įsimės. Koks bebūtų gynėjas, vis tiek yra sunku. Tai tu gali mes ir va tokį, jeigu atsikratai nuo gynėjų, svarbu pataikyti. Ir NBA yra
žaidėjų, pažiūrėkit, kiek kokie pataikymai ir su kokiais metimais meta, belia kokiais. Tai aš manau, kad čia, žinai. Susiskambinat su Lavaru dar, ar ne? Įdomu tai būtų, bet na, jis užpyko, jis tada užpyko, akivaizdžiai užpyko dėl to žaidimo, bet sakau, ant tiek buvo pridaryta klaidų, ant tiek buvo, kaip sakant, ta įtampa tokia, Broduso pasikvietimas, ten, žinai, bereikalingas. Nu, Brogos. Ką? Brogos pasikvietimas. Buvo gal atėjęs, kad? Esmė, kad, nu, tikrai buvo daug, nes, bet vat iš šalies, vat, sakau, bet truputį iš šalies reikėjo žmonių, kur patartų visi savo reikalai susiminė. Niekas... Šaibą, visi šaibas kalė. Visi, suprantat, kaip yra. Kirvelaitės užsikalė šaibų irgi. Labai, labai yra įdomu. Paėmė, tu kai žiūri, ateina svečiai, ten atsisėda jie aplink. Ir ten jie po rungtyniuoja, tu čia viskas normaliai. Tai video tai yra. Tu paėmė, atsisukė, pasižiūri, kaip tie žmonės. Tas, a, tai... Tipo, va, nu, nu blogai. Tai čia vieną buvau, vieną veikėją sutikęs čia net prieš gal metus. Baretai. Jei ne baretai, būčiau pakratęs dabiškai, bet... Čia apie ką? Nieko. Tai nereikia pavardė, buvo dėl ko, ką padarė? Nu tai kaip elgėsi, su manim šnekėjo, taip eidavau tam visai kitaip šnekėjo. Ai, tarpininkas ar tavęs ir taip, Lavaro. Ir taip išėjau, va, čia viskas gerai, aš viską padarysiu, o pasirodo viskas, kai įsiaiškinau, viskas buvo ant tiek, viskas daroma, tik savo, supranti. Tai kažkas bet... vis tiek praturtėjo iš šito viso, ne? Ai, nežinau, aš kažkaip... Bet bare pakratyti, kaip tik į temą. Buvau su Milašiumi, nepatogu prie Milašiumi. Nes, nu, blemba, kaip bežiūrėsi, buvo du serialai apie krepšinį, vienas su Bolais, kitas su Šakiu Vyčiu. Nu, ir yra skirtumai, sutikit, kad... Ne, nu, tai... Kurį įdomiau žiūrėti, ne? Kurį įdomiau žiūrėti. Ne, nu, tai... Šau prasme, tai... Na, ta prašau prasme kažkaip iš vis, aš nežinau, to į Lietuvoje, taip, jie ten kažkur važiuodavo, būdavo tas... Ir į Angliją buvom, kai nuvažiavę, ten žmonės prieidavo, ten domėjosi, ėjo, bet Lietuvoj, tai kažkas tokio, nu... Sakau, mes buvom sugalvoję pas prezidentę prašyti pinigų, kad duotų prienam pinigų, nes už valstybės, pažiūrėk, kiek skiriama pinigų yra tam visam, kad Lietuvos garsinimui viską, istorijai, pasakojimus. Ant logotipo dabar šie. Jo, tai įsivaizduok, o kiek... Kiek mes padarėme, jeigu taip atvirai prienai, tu kažkokią nesąmonį. O buvai pajautęs tarptautinį dėmesį, pavyzdžiui, kad Facebook'e į draugus kviečiasi amerikiečiai, ar Instagram'o neturi, bet gal turiu, bet turi? Nesinaudoju dabar. Liepia naudotis. Nes vaikai. Žinau, kad įdalios Instagram'o stengiasi lysti, Belickaitė turi 80 tūkstančių followerių, tai jo, jo. Irgi ne. Sudalyvauja istorijose. Ne, tai bet supranti, kas yra, kaip kažkaip, aš tau pasakysiu, pradžia buvo tokia viskas kaip gerai. Jo. Bet jau, kai užteko man mėnesių, ir tu, kai sakai, jau ten domėtis kituo, kai tu grįžti su tokia galva, ir ryte, va, nu gal, jo, su tokia, ir sausim tokiam, supranti, ir tu ryte atsikeli. Čia mes ne apie Strankos, ne apie ranką šnekėtų. Ir supranti, tu, kai paėmė atsikeli ryte ir galvoji, o jo, vėl tą treniruoti 11 valandą. Ir ateini ten, žinai, turi, o, sveiki, sveiki, tie operatoriai visi. I miss kažka... you. Ne, galvojau apie jūs labai daug. Ne, nu, bet žinok, nu, aš tau sakau, nu, kažkas tikrai išgyventa visą... O buvo su Lavaru normaliai pagert? Ne, tai jis iš vis jis realiai pieną tik geria. Nu, čia ir bėda, blemba, didžioji. Nu, viena iš bėdų, nes su, jis mane, žinai, aš buvau sugalvojęs tokį dalyką, kažkaip irgi galvojau, nu, ir aš gal būčiau jį gyvendinęs, kad su juo visą laiką eit, kur būt, pieną išgerti. Visą laiką pieno, aš pieną mėgstu, irgi galvoju, nu ir reikia, jis eina tą gyvenimo būdą kokią mėnesį. Bet kad nespėjom, nesusipykom. Nes jis iš ryto paėmė, mes supranti, darėm tokį treniruotę. Nu, aš jau net treniruotės kartais darydavau, jis nesvižiu, kad jam patiktų. Paleidi, nu, bėga, nestabdai, metinu, aš visiems vyram buvau išaiškinęs, nu, svarbu, pinigus gausi. Tai visi ir tylėjo. Ten, žinai, kad pinigus davė. Tai žaidėm ir paskui žaidėm su Šiauliais ir mes, nu, siek rungtynės, ten kitaip ir mes tas rungtynės, jis atėjo po tų prieš tas rungtynės, man priejo iš kito šono, mane apsikabino, sako, tu man brolis,
Bet sako, tik tai brolis, nu, iš kitos motinos, žinai, bet tu man brolis. Taip, žinai, viskas. Mes tas rungtynės laimėm. Nu, vieną mes, žinai, dėl to iškritimo visi. O brolis jis... jododis ar baltodis? Jis sakė. Mm-hmm. Bet mes ateinam ir jis pradeda, blemba, ten angliškai, taip man galva, iš... Ne, ne, nu, jo. Nu, jis suprantu, kad feis, žinai, kažką, blemba, aš taip, žinai, greit, nelabai, nu, dviveidis vienu žodžiu. Ir, žinai, ir įsivaizduok, ir mes po to laiko galvojom, būdavo taip, susipyksti kitą dieną, vėl apsikalbėti, nu, galvojom, nu, kiek čia gali tas dalykas. Nu, ir aš pradėjau taip, ir pats pradėjau taip laikytis nuo šaliau, nu, ta prasme, treniruotis, viską, bet, nu, labai sunku. Nu, jūs įsivaizduokit dabar. Tai nuo to prasidėjo trintis, ne, nuo tų rungtynių su Šiauliais? Panašiai, jo. Ir įsivaizduokit, jūs dabar, va, jum tris mėnesius. Sakytų, eik netgi čia nieko nedarydamas į darbą, kur tu at neturėtum kolegą, su kuriuo, nu, tau nemalonu laidoj būtų. Tai čia dabar taip ir yra. Nu, tai jo. Tai kaip tu dar gyveni? Kaip apie mūsų gyvenimą. Dar vadovas užknasa. Nu, tai vadovas. Na, jūs supranti, ir tas, va, tie dalykai yra tokie, kiekvieną dieną įsivaizduojat. Ir dar tu žinai, kad pasąmoniai, kad tu gali iškrist. Man tikrai tas krepšinis prieno labai yra svarbus. Ir aš galvoju, nu, man, aš kebra, jūs neįsivaizduokit. Kaip aš jaučiausi, aš tau negaliu pasakyti, bet labai blogai. Nu, nežinau. Nu, matėm konferencijose, kai ateidavot jau. Nu, tai net, nu, sakau, tai jo, aš... Jo, paskutiniu metu buvai pasikeitęs labai konferencijose. Kai anksčiau būdavo jos linksmos, bet, tai galiausiai jau suprask, te būdavo toks vieną gedulas. Dalyką, kiek mane jie davedė, kad aš realiai, o tada, kai mes padarėm tą komandą su broliais, visi, nebloga ta komanda mūsų buvo, aišku, tai realiai aš to, tą sezoną aš absoliučiai nevaldžiau situacijos. Absoliučiai. Aš jau gruodžio mėnesį sakau, aš išeinu, nu absoliučiai ateini, įsivaizduokit, kai tu pasiimi lentą, atsiminu, buim, vyrai, davai, tai aš pats darai ir aš pats galvoju, ar taip, ar ne. Tuos va, kai Gecevičius buvo irgi laida interviu, sakė, pradedam šnekėti, tai broliai pradeda, visi seniai, aišku, buvo, visi savo nuomonės, nu negali tai būt, bet visumoje man tiek buvo, man, aš jums pasakysiu, ponui, man buvo dzin. Man dzin buvo pirmą kartą gyvenime. Taip. Kaip? Bet... Čia laida? Da. Nu, aš tai jau to paaiškinti. Ne, aš to žinok, jeigu atvirai tokių... Aš tai supratau, kad apizdai buvo. Blemba. Netgi aš tai galvoju, geriausia netgi aš. Tiesiog, kamuolys krenta į kašę. Ir... Gal būtų lengviausia, nes visi pradėtų juoktis ir, ir būtų emocijų geras postumis ir išeitų žaisti. Tikrai, tie metai tikrai tokie buvo, 100%. Gal apie linksmesnius dalykus pašnekam. Tai čia ganėtinai linksmė. Bet įsivaizduoju, kaip tai skiriasi vat, apie prienus, kai mes dabar šnekam apie bolus ir jau po bolų, su tuo, kai išėjote iš nacionalinės lygos, kai atėjote į LKL ir su kokia aistra, romantika, tai. Visų prienų seksualumų krepšinio žaidėt, tai, Žalgirį nukalėt ne vieną kartą kūna, tais laikais. Aš eitų Žalgirį, atsimu, babelė 18 taškų namė. Jo, įsivaizduoju, kokie tai, romantiški čia, laikai. Tai čia iki ryto išėjimo, tai aš, žiūrėkit, tai yra fantastika, aš nu, kaip be būtų, mes... Iki 14 maždaug metų. Taip, 14-15. Nu, aš kai šnekėjom su Putkevičiu, dabar sako, Povilas sako, trenerė, aš tikrai išimsiu. Antrų metų, kai mes ten buvom treti, tai mes ir pusfinalį taurės galėjom Žalgirį aplošti. Ten jiem padėjo truputį. Tai esmė, kad tas jaunimas, va kaip sakydavo, nu, va, Šeškų su jaunimu, tai nedirba. Hebra, jie buvo 21 metų. Ir pažiūrėkit, jie visi išėjo. Ką reiškia treneris? Taip, pavyzdžiui, reikia treniruočių procesas. Man tą užimant tikrai tas treniruočių procesas negalėjo būti net arti idealaus. Todėl, kad tu jeigu renki tuos pinigus, eini rytinėje, Arlauskas atvažiuodavo, Mindaugas tik į vakarinės. Faktiškai nukentėdavo visos, tik kad Džiulis, kai buvo man tada, va tai padėdavo, žinai, kur nors jį yra kažkas, ar meras paskambina, ar kur kažkur. Nu, tų pinigų reikia ieškoti kiekvieną sekundę. Per treniruotės paskambina, aš atsiminu gyvenime, kodėl skaitavo vyrai, ne, bet treneriu, jūs visą jūsų per treniruotės telefonas ant stavo. Aš vienas buvo situacija viena. Aš praleidau vieną skambutį, aš pratėriojau tais laikais kokie 15 000 litų. Nes aš žmogus išvažiavo į užsienį ir paskui, aišku, žmona jį prišnekino ir jis mums nedavė. Tai aš sakau, hebra, nuo to laiko mano telefonas visą laiką baudas metą, aš čik, čik,
Nu, pasižiūrėti, ar kokio nepraleidęs. Nu, klausyk, aš jau ne taip, kaip Geršonas man pasakojo. Sakė, baudas metą, jis asiską varo. Nu, tai jau vis tiek. Geršono panašus Virgis yra, šiaip, aš dabar tik nu, suvedžiau. Nes reikia visus. Nes vizualiai. Žiūrėk, nu, jis irgi padarė visus, paėmė, suėmė žaidėjus gerus, pasiėmė antrą gerą trenerį Blatą. Laimėjo Eurolygą. Tik pat jūs gal antro gero neturėtų. Nu tai va, turbūt. Mindaugas Arlauskas, tai turbūt nu, nėra skirtumo nuo Artūro Orlausko. Ne, nu, ne, Mindaugas, su Mindaugu, žiūrėkit, nu, jau tu čia duoti. Jokau, laimėks tai įsižeidžia. Su Mindaugu viskas gerai buvo, aš, man atrodo... Nors jau turbūt įsižeidė. Ne, buvo toks, kad mes labai turėjom tą ryšį ir žinojai, kad aš ne vieną kartą buvau pasakęs, kad su to žmogumu eičiau į... žvalgybą. Esmė nebuvo jokių pasakojimų iš šono, viską. Ir mes, kol iki 14 metų buvom, mes buvom kaip viena šeima visi rūbinė, niekas beveik neišeidavo ten, ar treneriai kažką, ar žaidėjai, tai aš ten nuveidavau į tą rezidenciją, video atsisukdavau prisižiūrėjęs irgi, bet labai protingų. Pradžiai, aišku, buvo visokių. Ten. Ką atsisukdavai? Nu, yra visur kameros ir pažiūrėdavai. Kambariuose pažmonės? Ne, kambariuose ne, visumo yra. Visų priekambarių įėjimus, restoranų ir įėjimai. Gali pavardėm nesakyti, bet kokių vaizdų pamatydavai? Ne, nu tai ten būdavo susirenka šitą ir alučio ir visko. Buvo iki 11 valandos, ten 12 įleisdavo. Tai įsivaizduokit, kaip jie ir visur, kad nežinau. Vilgi, ar dulkinosi kas nors? Ir jie įsivaizduokit, paimdavo, įdeda tarp durų tokį smaigtuką. Niekas nežino, kad jie grįžtų, atsiprašau, trečią, ketvirtą, nu visko, nežinau, kad video kameros. Taip, bet tai buvo, supranti, bet tai buvo gera atmosfera ir ant tų žaidėjų nieko negalėjo, jie kaip Arlauskas sakydavo, mes Žalgirį būdavo, sako, visko, iš vakaro kartais pabaliavodomu, kitą dieną žinom, kad kraujais reikėjo. Tai va ta mūsų tie vyrukai realiai panašūs ir buvo. Ir sakau, grįžtant prie to, kai tas buvo jaunimas visas, tai ir Povilas sako, pažiūrėkite, tai paim Butkevičius, Buterlevičius, Juškevičius, Lipkevičius, Orelikas, jiem buvo po 20-21 metų. Pats geriausias treneris, aišku, jeigu tu esi kažkokio lygio, yra žaidimas, kur duodi žmonėms žaist. Čia daugiau Želionis, Valeika, Vasiliauskas, nu, tai, čia galima daug tai, labai supranti, tai va tas ir sako, tos treniruotės viskas gerai, kai tu pralaimi. Šeškus, jaunesnysis. Mm. Bet esmė, kai tu pralaimi, tai visi gyvenime suveda į tuos dalykus, kad tu, va, ai, tu treniruočių nebuvo. Atsimenat, kai mes porą sezonų pralaimėjom, nes mūsų du žaidėjai kažkur kaip tyčia iškrisdavo. Mm. Mes eidom ir Kadžiulis, paskui kažkas dar iškritęs buvo, kad mes, nu, mums pagrindas buvo 7 žaidėjai, pas mums vienam iškritus jau, tie kiti būdavo silpnesni. Ir supranti, ir dabar, kai pasižiūri, praeida, ir va, fizinio pasirinkimo trenerio nėra visi. Visi pamato, kur tą įžeist tuos prienus. Hebra, pažiūrėkite Eurolygoje praeitais metais. Pradžia sezono, po 4-5 žaidėjus, traumuoti viską. Nu, bet pas jūs gal tikrai to fizinio pasirengimo nebuvo, gero nebūdavo? Nebuvo. Ne, nes nebuvo trenerių. Nu mes, Karoli, tu pat žinai, mes ant visko taupydavom. Tai Marijošė negalėjo. Fizinio nebūdavo, mokėdavo, nežinau, po kiek litų, 50 litų, kad darytavo skautingą, vat ir Žalgirio buvęs treneris, net kai jis jaunas buvo. Visi padėdavo, nu mes taupydavom, nes nu ant visko, man 100 litų tais laikais būdavo pinigai, kad žinai, kad 100 atiduosi kokiam žmogui. Ir aš sakau, pas mumi būdavo tokie labai dalykai, mes, vat, kaip sakant, aš su Aurimu Bartuška, aš nekėjau, buvo toks dalykas, kad Aurimu, gerai, Aurimu. Surenki milijoną. Ir būdavo, duodom, tom šlavėjom ten. Nu, kažkiek nežinau. Ir įsivaizduok, ten atsiskaitimas įvyksta ir tas sako, tai jūs man 10 litų nedadavėt. Ir pas mumi dėl 10 litų. Kaip? Ne, tik mes davėm. Įsivaizduokit, va tas būdavo ir va aš tada išnekėdavau su Aurimu, išnekėdavau, sakau, nereikia, mes, sakau, daug ir kitur išleidžiam ir su žmonėm reikia, su tom pačiom valytojom. Jūs pamatytut, kiek aš laikiu, kiek kartų valęs pats salę.
Tai aš irgi savo akim mačiau, kaip tu skalbi aprangas žaidėjai, skalberkai įsijungi. Kur išvažiuoja, nėra mes net ant to dalyko, uh-huh. jie visi išeina, žinau, aš uždedu, išvažiuoju tą svovą, uh-huh. ateina išima, nu mes tokį buvom, nu žinai, dabar kaip šnekam visi sakys, nu tai aišku, tai normalu, kaimo komanda. Po treniruotės irgi skalbi aprangas žaidėjai. Nu ne per treniruotės. Bet, po treniruotės, nu, tai, žinai, ne per. Taip, tai, tai tas ir yra, tai aišku, taip. Nu, praskalbėjau. Tai taip ir būdavo, nes mūsų Vova, žinot, tas būdavo, tai paima jisai... Vova patikimai neskamba. Na, nu, žinai, Vovana. Žinau. Nu, jis paima ir kažkur, žinai, kažkas būdavo, ateina, žaidėjai, treneris, mirda tos maikės. Visko būdavo, suprantat, nu, bet sakau, nu. Bet va, grįžtam prie to, toliau einant, kad tu sakai, buvo ta širdis. No. Ta širdis buvo dar pirmi metai. Atsimeni, tavo Vasiliauskas, Kulvietis buvo, taip, taip. Visi tikrai dai... Tavo komentavimas prasidėjo nuo tavo nu, prienuose. Va tada tas dalykas, da, širdis ta buvo tokia, ta, bet kai va, tu gerai sakai, kažkaip labai keistai, bet aš jaučiau, kad eina va po truputį kažkaip, gal tie, nu bet da, iš kitos pusės rezultatai, mes laimėjom BBL-ą. Mm. Nu, kai prienam vis tiek tas BBL-as yra, įėjom į ketvertuką, finalinį Vilniui. Nu, tai nebuvo ten kažkokie siaubingi tie rezultatai. Mes visą laiką tuos du metus dar buvom visą laiką ketvertukiai, bet visą laiką tą pliofą pirmais metais sutenai, kai pralaimėjom, jie išėjo. Tai supranti, tai, bet aš ką noriu pasakyti, kad nu, vis tiek, kaip bebūtų tas kaimelis ar ne, visi nori pergalių. Aš man keista labai, vat, pavyzdžiui, kad ir Pasvalys, va, tas, kai būdavo mes laiką, kažkai, jie visą laiką penkti, šešti, kažkur važinai, ir jie ten vieną, anksčiau da, buvo ten ir tuose finaliniai turė LKF, žinai, bet visu, ir aš galvoju, kaip va, žaidžia, nu, vis tiek tas noras turi būti kažkur kažką, mes niekartu, jūs girdėjot, kada gyvenime, kad aš nepasakyčiau, kad nėra mūsų tikslo, kad mes būtum ketvertukai. Mes ir siekdavom to, kaip be būtų, rizikuodavom, žaidėja ten kažkiek tų skolų, va, kaip jos iškilo, parizikuodavai, susikaupdavo, nu, bet, nu, eidavai į priekį. Jo, kova. Atsimenu interviu gal 2011, kaip... Tai čia pradžia pati. Jo, ir buvau pas jūs namuose. Ai, atsimenu. Intervas buvo, jo, ir atsimenu, buvo tokia kalba išėjus. Ai, vienas ik liepė Domantui trešnių pririnkt, kol mes šnekam, tai lipo į medysai. O kitas buvo, Virgis sako, kažkaip tema buvo apie Želko Obradovičių. Sako, jo 100 kartų alga didesnė negu mano. Bet aš tai juk 100 kartų neblogesnis. Nu, teisingai. Virgi, ar esat 100 kartų neblogesnis už Želko? Manau, tikrai ne. 100 kartų įsivaizduokit, čia kiek daug. Jo, 100 kartų nebūtų. Matai, bet galvoju, man... matai kokie, va, tokie labai gerai, va, reiškia, kažką žmogus pasako 10 metų, tu atsimeni, tai reiškia, produktyviai pasišteka. Nu, čia tokia skambi frazė. Tai, palaukti, dar Virgis yra pasakęs per kažkurias rungtynės, kaip ten, eikit jūs visi nachui. Sanervavęs, nu ten tiesiog bloga ataka buvo. Tiesiog bendram kontekstą salės, yra sakęs. Kada čia buvo? Kada čia nesenai? Tiesiog eikit visi nachui. Arba, pavyzdžiui, atsimenu tą legendinę salę, tai tos salės du geriausi dalykai būdavo, kaip žiauriai karšto atsidaro tie vartai, a, jo, jo. Kur ten kamuolys gali, aš vis dais įsivaizduodau, kamuolys ten kas apstoguoja, pro tos vartus iškrenta, nuo kalno nukrenta ir nemuna. Ir visi bėga. Ir kitas dalykas buvo tas kampas, kur Virgis visada būdavo atsirėmęs, kai žiūrė. Ai, tai, jo, jo, ten, bet ten blogai buvo. Ten jis geležinis pradžioj senaus buvo, laisvai, nu jo, jo, ten jis... Nu ką, turi kiekvienas žmogus ką prisimenti. Nes aš galvoju, kaip yra ten Lakers susišako skulptūrą, ten taip turiu, tai Virgio prienusi į tą breuną, kur jis, ką aš žiūriu, taip koja. Nu, yra. Tai va. Linksmai čia mes, linksmai. Bet nieko nebuvo geriau, Virgi, aš turbūt sutiksi, 2014, čia 14 metai LKF laimėta antra taurė iš eilės, bet skirtumas tas, kad pernai laimėtas ten finalas prieš Šiaulius gal, ar prieš Pasvalį, dabar net neatsimenu. Prieš Pasvalį. Jo, o kitais metais nukaltas Rytas, nukaltas Žalgiris. Ar Žalgiris Rytas dabar irgi... Žalgiris Rytas. Žalgiris nes tada Rytas, atsimeni, tais metais realiai pagal sąstatą. Rytas buvo stipresnis už Žalgirį. Buvo Songaila, Kukas, Palacijos, Eibutis, Gece, Orelikas ten. Baisi komanda. Nu, kai dabar pagalvoju. Gaudėlas dar buvo Zabienas, ne? Gal, aš, nu, ten baisu.
Nu va, ir ten man atrodo, kad geriausia tavo pergalė gyvenime, ne? Sutikti su tuo. Aš visą laiką sakau, yra du dalykai. Yra, tai yra, va ir dabar su Juškevičiu visais pasišnekam, da jie sako, treneris sako, vis tiek į galą sako, mes dar pažaisim, gal surenkam tą visą kebrytę. Jie tikrai, va, vyrai buvo, aš jiems ir sakiau, aš galvoju, sakau, ar aš kada būsiu taip patenkinta žaidimo, kai va, žaidė tie jaunimas, gal todėl, kad jie viską darydavo, nu jau tokį kaip jauni nepatyrį, bet va, ir galėdavo juos biškį užlaužti. Ir žinai, jie tokį pizduliai ten duot, žinai, viską. Nu kažkaip, bet kaip mes tada žaidėm tą antrus metus, nu kažką. Tai aš galvoju, žinai, man labai jos vienodos tos pergalės, trečia vieta, antrais metais LKL, įsivaizduok, jau antri metai, o mes buvom LKL jau treti ir kitais metais treti buvom. Tai va, ta trečia vieta su tais vyrais ir va, ta taurė. Tai aš manau, jie sudėčiau labai, nes sakau, va, prida grįšiu, kaip Butkevičius pasakė. Sako, treneri, mes tais laikais jau jūsų, Butkevičius žaisdavo 2 metrų, 3 centimetrų realiai, žaisdavo pas mane 5. Ir Žalgiris paskui jį, jis sako, dabar treneri, sako, visiems aš norėčiau atsukt ir parodyti. Kai ketvirtas numeris pasiūmėjo Relikas ketvirtų žaidžia, kur sakė, kaip galio Relikas, dabar visi nori tokių žaidėjų pataikančių ketvirtų, ir kai penktas numeris 2-3 kokie, bet mobilus, tvirtas žaidžia. Tai vat mes nesenai šnekėjom prieš savaitę. Tai bet ta pergalė man, žinok, korona. Prašau išeiti. Korona. Ten gal dėl Oreliko labiau priekaištavo dėl gynybos, kad jisai prašiau gindavo prieš kitus ketvirtus. Nu gerai, bet ne. Bet ir puolimas tas, kaip gali, nu atsimeni, tais laikais buvo tie žmonės visi, jo ir eitų nugarą ten žais, viską. Nu, mes pradėjom realiai, kaip sakant, atėjau tikrai be didelio patyrimo, niekada nebuvęs gyvenime prie antro, pirmo trenerių kokio, ar stipraus, ar nestipraus, ir man reikėjo kažką. Supranti, aš kažką turėjau savo filosofiją turėti. Man vat Lavrinovičiai ir Lukauskis sako, treneri, bet sako, kas jums buvo, sako, tais metais, sako, kai vat mes buvom. Jūs iš vis, mes, sako, su vyrais pasišnekėdau, jūs visai kitoks. Nu, ta prasme, nu, tai tas ir buvo, kad aš iš vis buvau išėjęs iš šito pasaulio. Aš žiūrovams gal papasakosiu tokią istoriją. Iš karto po to 2014 laimėto LKF trofėjaus antro prieš Žalgirį ir prieš Rytą, Virgis tapo Vilniaus Ryto vyriausiųjų trenerių, Vilniaus Lietuvos Ryto, tuo metu Gedvydas Vainauskas į ten pasikvietė. Ir kai Virgis vasarą perėjo į Rytą, mes susitinkam Ukmergės gatvėje Kaune, Charlie Pizza, Maxima, ten tas kompleksas. Ir Virgis man sako, tu dabar, sako, turi važiuoti Vilnių. Šiuo metu konkrečiai sėdi į mašiną, va dabar, tu ir dabar užsikuri savo Ford Mondeo ir dabar važiuoji į Gedimino prospektą 12, ten tavęs laukia redaktorius. Gedvydas Vainauskas, manęs laukia. Žalgirio komentarai. Nu, aš sakau, Virgis, bet tu, sakau, turbūt išprotėjai, taigi aš esu Žalgirio. Sakau, nuvažiuok, pasikalbėk, rimtas žmogus, kviečia, kada tu nuvažiuosi su tokiai žmonėm pasėdėti prie vieno stalo, žinai. Aš iš karto po to pašnekiuose galvoju, nu iš tikrųjų, reikia važiuoti. Bam, akurat į kavinukę Gedimino 12 Gavoji, Lietuvos rytų. Karolį. Panašiai, jo, Gedvydas Vainauskas, visą kitką. Tai mano atsidūrimas Lietuvos ryte būtent taip prasidėjo tuo metu nuo Sero Virgio, nes Gedvydas kažkaip jisai sugebėjo taip labai magiškai užburti. Bum laikrodukas Lietuvos ryto. Iš karto. Bum vietoj 50 litų, vietoj 50 litų Žalgirį 525 litai už rungtynės ryte. Nes pinigai, namai iš to pasistatė. Nesuprantė, skaičiavom, kad pinigai tokiam konverduosis į eurus. Į eurus, tai jau. Sukūrut, sako 500. Man tokiam durniui, žinai, tai man dar kūras kainuoja redaktoriau. Tai 525, sako. jo. Tai paskui konvertavom į 152 eurus, jau kai 2.15 prasidėjo, žinai. Nu, ir aš dar atsimenu, Motiejūnui bandžiau skambinti, aiškint, kad čia Žalgiriui, žinai, kad čia lemba, čia 50 pas jūs, ten 525, sakau, tai gal bent pusę, žinai, sako, Radzevičiui irgi reikia pamainos, nes Radzevičius buvo į avariją patekęs, atsimeni. Tai aš va taip 3 metam atsidūriau ryte. O kaip tu atsidūrė ryte? Tai tau 3 metus 10 kartų daugiau mokėjo negu Žalgiriui? Jo, 3 metus. Ir dar televizija plius. Supranti, kas yra. Komentuoti Europos taurę. Ulele. Mes, kai laimėjom ten, nu, aš galiu vieną dalyką pasakyti, kad Vainauskas buvo pasakęs visiems, aš, pavyzdžiui, man atrodo, 3 trenerius Lietuvos ryto atleidau. Realiai, konkrečiai, nes kodėl. Jie, kai pralaimėjo mum,
Vainauskas buvo pasakęs, visiems galit kam nori pralaimėti, jeigu jūs pralaimėsit Prienam, jums čia bus čiutnė atleidimo. Ir mes įsivaizduok tuos 3 metus iš eilės Prienuose visą laiką aplošdavom rytą. Tai buvo paskui, vat, matai, tada atleido iš karto ir Trifunavičius, man atrodo, ir Džikičius. Tai va šiandien įsivaizduoju. O tos, kai mes laimėjom, tai supranti, mes ant kitų po tų rungtynių kitą savaitgalį žaidėm su ko ir mes Vainauską pasikvietėm į VIP-ą Prienuose. Jis atvažiavo, jie ten po rungtynių mes atėjom. Prie bačkutės. Bet žinokit, iš salės pusės matosi, kad jūs ten geriat. Nu, tai kad aš rungtynėse būnu. Aš per rungtynės. Tarkui, tu kažkada po 2 kelnių nuėjo į kaltį, čia ir kas susinervavęs. Nu, tai ten yra ir per MKL'ą buvo. Ne, jūs jau taip, klausykit, jūs, blemba, per daug, ne tai, kad žinot, per daug šnekat. Vienas dalykas, klausykit, jeigu aš galiu pasakyti pas Nisku, mes 11-10 ar 9 metais, gal kažkokiais panašiai, Niskus, kai buvo dar anksčiau treneris, galit paklausti, prieš kiekvienas rungtynės, kiekvienam žaidėjui įpildavo gal po 25 gramus konjakų. Nuskus, kur tai, nacionaliniai ar LKL? Nacionaliniai. Tai žinau, kad močia, močia susirinkdavo, kurie negerdavo 100. Aš išpildavau, kad jam geriau žaistų, jis geriausiai ir žaidė. O prieš Lietuvos rytą, kai žaidė, buvo padarę po 25 konjakų? Ne, ne. Prieš ketvirtą kelnį paskutinę minutę. Ai, ta prasme, kai... Kaip talošia, galima. O ką reikia... Ten, man atrodo, Nickus buvo padaręs, arba... ne 25. Supratau, ten arba pritrūko, arba per daug. Nu būna, klausykit, aš per irgi esu bent porą kartų gerai kalęs komentavęs rungtynės LKL'o. Ką reiškia per virgį? Ką, dviese laikė vienas pylė? Nu taip, panašiai. Tai ko baigėsi su Gedvydu tam antrą? Ne, nu tai jie ten po rungtynių mes atėjom, jie ten, kaip sako, nu sako treneri, va, jūs sako, būsit, bet aš tai priėmiau, žinai, juokais. Bet vis tiek, kaip išėjau, žinai, tada laukiau, galvau, ir aš galvau, gal tikrai paskambys, tai aš atvažiavau, važiuojau iš Vilniaus ir palietrakus trunk skambutis ir Vainausko. Tai man va taip tik tai, gal reiks sustot, blemba, kad nepalpčiau. Nu vis tiek, žinai, nu panašiai. Nu ir aš grįžau ir pradėjom šnekėti, buvo ten visokių. Jeigu norėsit, atskirą laidą reikia apie tuos... Mes laiko turime, nebent... Apie tuos metus atskirą laidą. Aš labai norėsiu apie tuos metus atskirą laidą padaryti, kada... Ir tada ten tikrai yra ką papasakot. Ir aš nuvažiavau, žinai, mes pasišnekėjom, ten buvo niuansų labai tokių įdomių ir piniginių visokių, nes tas šneka žmogus apie pinigus ir aš galvoju, čia eurai ar litai. Tai dabar jau gali pasakyti sumą, dabar jau ir supranti. Ir aš... Jeigu tavo buvo 500 litų, tai irgi turėjo pasidauginti. Nu, 5000 eurų. Klausyk, ne, klausyk, tai jie paima, žinai, šnekam ir sako tą sumą, nu gerai, atvirai, sako 10 tūkstančių. Per mėnesį. Nu, aš taip, žinai, galvoju... Kaip čia ir normaliai, kaip eurais labai gerai, kaip litais nuo Lietuvos rytė, nu, aš manau, niekada gyvenime vyriausias treneris negavęs tokių mažų pinigų. Ir aš taip paėmu kažkaip, ten biškį Antanas Guoga kuravo tuos visus dalykus, ten padėdavo rytui, tai jis ten prisidėjo. Aš jam nepatogu klaust, sakau, Antanai, tai kaip čia sakau, čia litai? Tu sako, tai aišku, eurai, kokie litai, trenė Lietuvos. Nu aš galvoju, oi, čia gerai. Ir paskutinę dieną taip rinkdavom tuos, kaip sakant, žaidėjus, šnekėdavom, bet aš niekada neusimindavau. Ir mes ten, žinai, pasirašinėjom viską jau prieš dieną, aš nekėt sakau, tai aš kažkaip išdrįsau, sakau, klausykit, o čia vis tiek man nepatogu, o čia litai ir eurai. Aš ne, Vainauskas, nu, litai treneri. Tai aš kai atsiminu, tada sakau, blemba, nu sakau, tai nes aš atnešiau dar kokią 100 000 į rytą mano žmonės davė pinigų. Tai sakau, nu, nors dadėkit dar kokią 12 tagų būn. Tai tada panašiai taip ir išėjo, man atrodo. Bet tai kažkaip mažoka, ne? Mažo, ne. Visumoj, kai aš... Nesigauna. Ne, gaunasi, jeigu 12 tūkstančių. Tai... Ai, 12, nu, 12 jo, gaunasi. Padėt. Na, tai, žinai, imant taip, žinai, sakau, nes kitą laidą reikia, žiūrint, kaip buvo tose situacijose, kai rašėsi su žaidėjais kontraktus ir kiek Vabaleiką, kiek atvežiau Lukauskį, žinai, rytą, kiek jie gavo, tai, žinai, ir kiek aš žinojau, už kiek tie žmonės gali ateit, nu, tai vienam ar kitam kokia 40 tūkstančių
permokėjo, žinai. Nu, tai... Tai kaip tu galvoji, jie tavęs labai norėjo, ar jie sutaupė pinigų? Aš manau, kad tai buvo kažkoks projektas, jau Daknise buvo Vainauska, kad vat nesisekė, ir jis taip jaučiu, visiems norėjo parodyti, kad va, pastatau aš, čia va, Šešku, žinai, ir jis taip, nu, nežinau, gal ne, nors aš su juo labai gerai su, gal ne, bet jis man, pavyzdžiui, ir Arlauską neatsiūlė pasimt treneriu. Kisielių, čia Pukaitį, sako trenerį, jums viskas. Bet aš kaip dabar pažiūriu, tai aš daugelį tų situacijų padariau, sakau, klaidas, kad tikrai Jodą pasiėmęs į tą patį Kisielių vietoj to Mauserio ir da, kai ką, tai nebūtų blogiau. Bet finansiškai turbūt nebuvo, kad labai apsimoka už 12 tūkstančių litų, ne? Matai, dabar jeigu ta situacija būtų, tai aš tikrai būčiau nėjęs. Aš geriau, žinai, ten už kokią tais laikais gal 2 tūkstančius ar kiek būčiau pasikėlęs tuose Prienuose. Ir būčiau, žinai, to gyvenimo, nes, nu, ten visumoj viskas priklauso labai, kaip tai priima. Tai va, būtent tu iškeitėjai tokią nuoširdžią kaimietišką aplinką, tokią paprastą, kur atsirakini pats duris salės, pats susirakini, ne, visumoj, į tokią pakankamai falšyvną aplinką. Taip, nes, nu, supranti, buvo ten, sakau, nu, aš kai nuėjau, kaip va, su taimsa, kai viską, aš ir Martas, va, Lietuvos fizinio pasirengimo treneris. Skrabulis irgi, jis net nenorėjo girdėti apie tai. Bet aš prišnekinau vaikis, va pažiūrėk, nu, tikrai, aš manau, jie dėkingi man. Ir aš tuos Valeiką, tą Lukauskį, visus paėmiau, visiems stengiausi padėti, žinai, kad, nu, ta galimybė, žinai, pasinaudot biškį, kaip va, sakai, ar pinigų biškį užsidirbti, ar kažką, žinai, aš manau, išėjau, bet ta aplinka, sakau, ten, kaip pasakyt, nu, aš galvojau, viskas taip gali padaryti, kaip Prienuose, nu, ten neįmanoma. Prant, aš stengiausi, sakau, ten ir atvešim, talapį, nežinau, kiek. Į redakciją nuvežiau tom, tiem, žinai, visiems korespondentam, tiem kitiem, žinai. Tai aš sako, pirmas treneris, kur atvežė, žinai. Blemba, aš įsivaizduoju, nu, toks kaip filmuose, kur jo, bet... iš mažo miestelio atsiranda ten New York'e ar kažkur. Kaimietis Beverly'e. Taip, bet... Gerąją prasme. Ne, bet aš sakau, nes esmė, kad, žinai, tie rezultatai, nu, mes tikrai neblogai žaidėm. Puolime tikrai gerai žaidėm. Mes Europoje buvom netgi Europos taurėje antra komanda. Ir man vis, kodėl tiek daug praleidžiat, nu, baigėsi tie dalykai, dabar kiek nori, tie gali praleisti, svarbu laimėti reikia, blemba, žinai. Tai sakau, tai buvo tokia, man buvo sunku. Čia labai įdomi istorija, sunku. Čia labai atskiros laidos jo, reikia, jo, tai ten ir su Marcelo Nikola, ir tai su ten, kompanija jo, daug dalykų labai. Ten tikrai papasakočiau, ai, papasakosiu. Padarysim, kada būtinai laidą. Nes įdomu, įdomu. Bet rimtą padaryk, ne, nesakysim. Jo, tokia, ne šitą nesąmonę padarysim. Ne, normaliai apsirenk viską, kad aš jaučiau tokią, žinai, kad rimtai taip, reikia išnekti. Suglostimu, kad būčiau, be peregaro, kad būčiau. Nu, taip. Taip. Aš tai galvoju... Ką tu galvoji, tu Virgio net nepakvietė į Guostą, į Praval festą ką tik. Nesupratau šokai. Virgio nuo savo sodybą praktiškai, jis sakė, tau kainą būtų pirmas padaręs. Pirmas dalykas, keturis pirma. Tukas sumokėjai, jis būtų tau padaręs už dvi, turbūt. Nu, už dvi. Už dvi. Ja. Nu, ko tu nesitarėjai? Tai va. Nes jie jau nedaro kurį laiką Prienuose jokių balių, ten aš galvoju, atšalo santykiai. Virgis bile ką daro. Virgis padaryt. Nu. Jo. Man net buvo keista, kad tu Blemba. Bet man buvo keisčiau, kodėl tu jam nesakėjai. Nes man nesuvedžiau galų, aš galvojau, tu ten darai pats. Bet klausykit, jeigu duot vat jūs tokių dalykų nesuvedat sėdėdami, o tai ką jeigu jums komandą duot kokią vadovauti? Ką aš nukui, nevėžiu gal pavadovauti. Kiek uždirba iš festą, tai Navarro pajautė kažkiek tai? Ką, nieko ten, ką ten. Nu, kiek? Na, aš manau, kad gerai. Turėjo gerai būti. Užtat jis ir neverkė, kad 4 štukas sumokė. 700 žmonių. Sako, jeigu šypsosi, tai reiškia gerai būti. Jisai pasidarė kokie 15 štukų eurų, aš to garantuoju. Nu, nežinau, bet ne, tu aš manau, turėjo gerai būti. Nu, tai kas? Ką, vien, aišku, ten į darbą reikėjo. O nėra temų kitų kažkokių? Kokių temų? Aš galiu, žinot, grįžtant apie tuos visus. Čia... Visumoj. Pagaliau nuėjo. Jo, nes tave, kad tau. 15. Einant per tuos visus, einant visus tuos, žinai, prisiminimus, Prienai, viskas. Čia, suprantat, ta samaniukė. Suprantat, va ta etiketė ir paimta ir priklijuota. Bet taip ir yra. Bet, ir čia nėra blogai. Paklausyk. Esmė yra tokia, kad tikrai taip nėra ten daug, bet esmė, kai jūs šnekat, jau aš jau... Galvoju, kaip aš jaučiausi, jeigu, kai tu sakai, nu va, čia treneris atėjo 50, sakyčiau, ne, žinai, kažkaip, tai
taip durnai net skambėtų, žinai, bet taip per tuos 10 metų taip visa suėja, ten, bet tu tavo, kaip sakant, viršui, kai būdavo tie visi dalykai, kiek mes vyrai, kiek mes ten užkabinę, kiek mes užkabinę sponsorių. Jūs neįsivaizduojate. Bet šitų paprastumų ir užkabino. Yra žmogus, kuriam reikia rodyti dėmesį. Aš paskutinius metus, va, kai buvo, mes buvom, aš nuveidau nu, ir Adomui sakydavau, atvažiuoja žmonės kai kurie, aš ateinu, pasisveikinu, jie pažiūri ir išvažiuoja. Nu, hebra, nu, atvažiuoja žmogus iš Kauno, kuriam tie prienai ant tiek dzin, ir jis neturi pinigų duot. Nu, tu ten turi dėl to 1000 eurų aplinkį, va taip. Aš va dabar nuo tų laikų likę, kurie 1000 susiskambino ir vakar, va sakau, kada, sakau, irgi malonu būtų pasimatyti viską, nei tu apie tuos pinigus nešnekam, bet va ką mes grįžtam atgal, va tas visas tas dalykas yra, nu, aš jums galiu pasakyti, buvo pačioj pradžioj, tai rungtynės, ten pusė valandos, mes pokšt pokšt ten, žinai, kaip sakant, žaidžiam, pokšt, pokšt, žaidžiam su kažkuo, plus 20, nu ir aš ateinu per tą petraukėlį, vyrai, kai jie, žinai, visi pamato mane, nu treneri 100, nu skokia, per varžybas, nu, žinai, per pradėsi, trečias kelinys, jo, klausyk, bet, žinai, visi tokį savi, nu, žinai, pradėsi ten daryti, nu tai šnekos tos, skokia, nu baikit, nu viską, bet aš ten, žinai, tuo laiku yra, žinai, ir aš ateinu Domas vaikštų, ten tokie sponsoriai buvo. Ir jie ten šneka, sakau, Domai, sakau, nu pavaišink žmonės, aš taip įpilu jiems, sakau, imk, sakau, pavaišink viską, žinai, ten šneka, nu ten. Ir supranti, aš atsisuku kokie po, nu, 3 minučių, Adomas stovi su tos stikliku, aš prieinu, sakau, tai ko tu, tai kad jie nenori, kaip nenori, sakau, vyrai. 5 sekundės jie punkt, išgėrė žmonės, ačiū, vat yra tas dalykas, aš supranti, vat reikia kai pinigų ar ko prašant, nu vis tiek tu, ne tai, kad naglas turi būti, bet tu vis tiek turi kažkaip reikia. Supranti, Virgi, bet čia yra tavo charakterio savybė, būdo savybė, tu nelabai atkartosi tokių dalykų, supranti. Aš, nu jo, gali būti. Tu gali bandyti būti Virgiu, bet tai nelabai yra pakartojama, aš jau per šitiek metų esu tą ištyrinėjęs nuo A iki Z. Bartuška, panašaus stiliaus, vat sakykim, vat Bartuška ir tu man tokie ne, labai panašus būdavot visą laiką ir sakyčiau, arčiausiai tavęs, ką su vat matęs, tai turbūt būtų rimtas stiliaus. Man gal ne faina, kad jūs dabar nebesat tokie artimi, kokie kažkada buvot, bet keliai išsiskiria teisingai. Taip. Nors tu jį net į Vilnių išsivežė, Aurimas net ir su tavim Vilniui buvo. Taip, jis buvo ir Vilniui. Jo. Aš tik, bliamba, vis tiek buvo ta senoji. Tu atsiprašau, tu vat sakai. Tu kiek ten 500, jis irgi vieną kartą atvažiuodavo į savaitę, bet pinigai dar didesnė buvo. Jo, geras. Tikrai ten, nu ten irgi Gogo biškį padėjo, žinai, tai ten jis realiai dabar sako, žinai, kad sako, jeigu ne tas projektas su šitu surytu, tai gal ir dabar dasibaiginėtų tą visą namą, žinai, ten padėjo jam tikrai. Klausyku, aš labai dažnai tokį mitą šneku ir aš galvoju, čia tiesa ar ne, kad kažkada su Valeika, Artūru, nes jūs prisigalvodavot atsiskaitimo būdų įvairių, atsiskaitėt medieną. Ne, buvo tokia istorija. Ne, nu matai, klausyk, nu ten, ką reiškia mediena? Nu žiūrėk, tu skolingas žmogui, pavyzdžiui, 2000 eurų. Nu, tai tu čia cigaretėm gali atsiskaityti, bet jeigu daugiau, nu aš cigaretėm atsiskaitėm. Klausyk, nu tai cigaretėm lengviau, nes turbūt brangiau kainuoja. Tai jis paima. Valeika prasirūkęs. Tu rūkai, tu tada kai davėjai. Jis paprašė ten kažką darė į terasą. O pas mumi yra ten lempiuvė, nu tai su žmonėm, su nuolaida, viską, jeigu tu žmogum skolingas, tai atskaitai, tai suma ir viskas. Tai, koks šiai skirtumas, agirdi, kuo atsiskaitai tie žaidėjai, jeigu jam žmogui reikia. Kuo dar esi atsiskaitęs, Virgi? Ar esi atsiskaitęs mėsa, pavyzdžiui? Tai įsivaizduok, kiek mėsos reikia duoti, kad atsiskaitytum. O pavyzdžiui, Einikis Aftadorė buvo gavęs ten naftos, man atrodo, bačkų. Tai mes vat, kai būdavo tada buvo, žinai, mes, vat, nu kai ką reiškia, vat, žinai, kodėl tie žaidėjai, tas nuoširdumas ar ką, tai. Esmė. Nebeš man tų lentų. Įsivaizduok, tu paėmi. Aš nieko nestatau. Tai, ne, jis tada pats prašė paskambino. Bet, o tai, kaip tie žaidėjai, važinėjai, žinai, būdavo ten kauniečiai, visi net pats ateini, būdavo, žinai, ten
be pavajamų, ten kažkas parvežė tą pačią salerką. Juokas juokai, žmogus uždirba 2000 eurų, bet jam 30 centų padarai pigiau, nu jie sako, tai aišku mes norim, sako treneriu įsipil. Tai buvo toks gyvenimas, dabar aš to nedaryčiau, o gal ir daryčiau, vėl nežinau. VMI dabar žiūri. Algos kaip atnešė? Tu tikėkis, kad VMI mūsų nes, tai tikrai mažiau apie virgybę čia. Jo, blemba, čia yra gerai. Aš esu irgi kažkada, tai man atrodo, pirkęs iš... Taip, esu ne pirkęs, o gavęs šernienos konservų. Patys šernius. Geriausi šernienos konservai dar prie šernių. Dar prie šernių. Jo. Žiauriai. Gerai. Žiūriu, kad sumažėjo to šernienos konservų. Girdai, kur buvo šernius tikrai atsargos nemas. Aš tai galvoju, kol keliaus šimta lapį ant stalų, kol keliaus medienos visokias, tai irgi aš šiaip prisipažinsiu, šita senoji mokykla yra man tokia žavinga, tokia, kad yra kažkokie atsiskaitimai, bet yra kažkas daugiau negu atsiskaitimai. Ne, tai 100%. Aš vakar važiavau pas Klarką ir aš galvoju, nu blemba, nu padainavo viskas gerai, nu aš nupirkau jam didžiausią arbūzą iš parduotuvės, kas buvo. Ir mes tokius dalykus labiausiai ir atsimnam, iš tikrųjų. Tai faktas. Tai va, tai čia... Nežinau, per visą tą... Štai ta bendraimo maniera, tai gestai, tas žiangas, dar kažkas... Karolį, esmė yra... Kažkai padaiką. Jo. Yra Karolį žmonių, kur gyvenime, pavyzdžiui, mane nematė. Bet tu ateini va ir per tą 3-3 ateidavo, žinai, tą palapinę. Žinai, aš pirmą dieną pasakysiu, aš atvažiuoju, nu jie Skaisgirys atveža picų. Skaisgirys picas kep? Ne, nu tai sakau, vyrai, tai kas čia per stalas? Nu, sakau, matyvelnis, aš kitą savaitgalį jums padarau stalą. Lašinukai, 3 dienų agurkėliai raukti, visko, privažiavau pas visus, vienas kaimynas vištą rūkina, kitas lašinių, netararai. Per prienus tiesiog užtenka pravažiuoti ir stalas ne, yra labai pilnas. Problema, žinai, kokia buvo problema, lašinių gerų negalėjom niekaip gauti. Tai taip atrodo juokais, tai, nu, atpatas yra, aš gal, žinot, vat, sakau juokas taip juokais, bet man gal patinka, net man žmona sako, nu, tu visiem svetimiem geriausias. Namuose nieko. Nu, gal ne tai, kad nieko, bet vis tiek, bet tai čia yra teisybė, žinai, kaip pagalvoju, nu, sako, tu ten, viskas kaip ir gerai, žinai, viskas kaip ir gerai, tu su žmonėm, bet, nu, sakau, nu, atvažiuojant, paimu man dabar, paskambinau mano, toksai senas draugas, bet jis jaunesnis daug buvo, bet dabar jam kokie. Sako, aš baigiau Kaliningrado jūros tą laivį, nu, sako, aš noriu, kur noriu, tuo matrosu. Sako, niekas Lietuvoje nepriima. Ar gali, sako, pašnekėti, kad ir žvejų kokį. Nu ir aš ką. Jau man paprašė, sako, gerai, gerytojus aš išsiaiškysiu. Sako. Žmona sako, tai kam tu prisijimi tuos visus reikalus? Sako, da tau galva mažai. Bet aš, vat, supranės, aš nemoku gal atsakyti, nu ką žinau, taip yra. Paskui galvoju, žinai, aš prižadu, paskui galvoju, nu, durnis. Šiandien galvoju, kam aš prižadėjau tą laidą važiuoti. Bet nesakyk, viskas gerai vėlą prisimenu. Ne, viskas gerai, su jumi tai man lengva. Gal reiktų parodyti, ką šiandien Virgis atnešė? A, be abejo, tą sekundę. Iš kur gavot tą? Tai čia tas Gintaras buvęs, kur Birštone prie... Dėl to Virgi turi esi... Čia yra kapitonas, bet tu pažiūrėk, va, šamuką išim. Šitas, tu šamuką geriau. Aš žiūrovai parodysiu, tu pakalbėk, gerai? Ja. Nu, tai... Šamukas tai geras. Tai, tai žinai, kur čia palei pat bažnyčia Birštone, jis rūkina. Jis vienintelis ir rūkina. Bet jis visą laiką... Krepšinis netą panelį buvo atvažiavus. Baigėsi viskas. Sakau, einam, aš į šimtą lapį atvažiuojam. Nežiūrėjai tos laidos? Ne, kažkaip gal pradėjau. Ir ateinam, nežiūrėjai nei vienas tos laidos? O ten buvo... Žiūrėjau. Jo, jo. Klausyk, atvarom, žinai. O, pasuk kamerą, Jonai, parodai, kas čia. Išimk, žiūrėjai. Bet greitai, nesiskaitys dar, kad nukrito. Ir įsivaizduok, atvažiuojam, o jo nėra. Mes įeinam į ten, sakau, ko norit, o sako, tas už 10 minučių grįžtų, palaukit. Na, tai pridėjau tiem ten. Daugiau uždėjau. Aik tu naktį, bet tu klausi. Nu, paragaujam. Paragaujam, gal. Čia nieko tokio. Sakė. O labai nukrito, ar nelabai? Ne, tik pasiūmi švaru. Eina, na, čia. Virgi. Eina, sako, kokias kainės. Aš žuvies nevalgau, pradžiu. Čia be kaulų. Čia iš vis be kaulų. Ateik, nes tau neliks. Na, ateik, Jonai, atvarink. Ne, ateik. Aš kiek supratau, mes jau baigiam. Ne. Vien ar pašnekam. Hebra, man pas kacą reikia. Pas kacą? Dar kai nukritus, ten dar skanesnė. Aš to va, kitą kartą, kai gausi. Reiškia taip, jeigu vieną žūt. Jeigu pas kacą važiuoja,
Reiškia, šaibos į Jonavą plauks. Jonava šaibos plauks. Nu, žiūrėsim. Pažiūrėk, aš pas jį būnu kiekvieną, kiek dienų. Niekada taip skanu, vagili, kur kitur. Ir gelio bedankie, gerai. Mm-hmm. Čia iš to paties dėdulio, ne? Kapitonas. Tarp kitko, noriu pasakyti, kai su Čeponiu buvom čia burėkus, kai valgėm, tai atsitrėdžiu ir apsivėmė ir temperatūra 3 dienas buvo. Kur, Prienuose? Ne, čia kai Karolis atvežė, čia burėkom. Nu, žiūrėkit, gal nebus nieko. Tai pažiūrėsiu, kas pažuvės. Bet skanė, ne? Nieko, tai vešk kacui. Šamukas va. Jis kokia gera žuvis. Lema, žiūrės, kai nebūtų. Jis nesenai pradėjo šamukus va. Šitą tai aš. Gal irgi įvardinkit, kas tai per žmogus ir kad žmonės plūkų. Gintaras. Tiesiog gintaro. Tu gintarą atsimeni. Su barzdukė tas, kur nu. Bet pasakyk, kur aš tą žuvį mes. Gintaras Birštolė. Prie bažnyčios. A. Kalbant apie bažnyčią, dar duoda klebonas pinigų prienam kaip anksčiau? Ne, neduoda. Ne, bet tas klebonas jau. Ne, tas pats, bet. Seniau kažkaip mes supranti, kai buvom. Buvom prienai, prienai kai buvom, tai duodavo, žinai, gaudavom už dyką, bet tai irgi ten saliginai. Aurimas tai jam malkų kokių pamesdavo, žinai, taip atrodo. Va, te, aik užkasi, nebus, jie suvalgys tikrai. Virginti. Ne, man gana. Tai klausyk, tai supranti, va tai būdavo, mes tada, kai tapom prienų Birštono komandą, tada nedavė, sako, duokit man 10 tūkstančių, va keista, žinai, ten. Bet tai mūsų tas Bišno klebonas. Aš galvoju, jisai sįžeidė, tai tiek duoda šitų. Kuris klebonas davė? Verslininkas pusė. Davė Birštono klebonas ar Prienų? Birštono. Tai tegu Prienų ir duoda, važiuokit. Nu. Nu ką, mes labai daug šnekam apie viską, apie praeitį, apie dabartį. Tai gal... tikrai darysim atskirą laidą apie rytą, labai labai noriu, nes čia labai įdomi istorija, bet gal apie Jonavą darbiškį, ar ne? Nes vis tik tai... Kiek laiko, 5 minutės. Turim dar 5 minutės. Na, gerai. Kelintą valandą su Kacu. Apie pirmą. A, jau pirmą. Palauk, atneš telefoną, aš peskam visų nepatogų. O jis sakys. Ne, mes čia žuvytę traukiam į šalį. Kaip galvoji, pavyks į Jonavą perkelt visą prienų dvasę, kurią ten buvo į prienuose sukūręs? Nu, aš manau, visos dvasios neįmanoma, nes dvasę daro visa aplinka. Tu vienas nieko nepadarysi, bet aš manau, reikia vis tiek pradėti nuo paprastų žmonių, kaip sakant, ir žiūrovų susigražinti ir... Aš manau, čia svarbiausia, kad toks. Kad vitaminas C. Vitaminas C. Tai mane filmuoja tik tai. Galit. Tai va, tai manau, bus sunkoka, bet link to reikia eiti. Vis tiek, nu, kaip bebūtų. Aš manau, kad ta dvasia rūbinėje tai yra labai daug. Aš galvoju, kad jūs deda šiaip nemažai vilčių, o... Ir manau, kad ne tik treniruoti, o ir sukurtą atmosferą visą, kuri paskui tave eina visur. Bet galiu pasakyti, nacionaliniai, tai man da daugiau, aš kažkada nenusakoma kaip tas LKL'as, nes daug kas sako, vat ateinė, aš labai daug pavyzdžių, žinot, atsimenu, kai Utena žaidė čempionatę, visą čempionatą 20 taškų, visus daužiai, o pusfinalį pralaimėjo. Taip, kad čia dabar yra susikomplektavę tikrai ir Marijampolė, ir ta Šilutė visai neblogai atrodo, ir tie Telšiai, tie Šakiai, matėt vakar pareiškimas Gargždai nori ateiti į LKL, tai bus tikrai sunku, bet reikia žmonių, reikia, kaip sakant, patyrusių kelių žaidėjų. Lukauskį bandysit imti Joną? Taip, mes rytoj, aš va, kaip tik su Lukauskiu, vakar perskaičiau interviu, kad Lukauskis pasakė, nu, Šeškus mane visur kviečia. Bet ja, va, kaip nori pamatyti jo tokiam lygiai šiek tiek žemesnė? Aš nenoriu. Sakai? Nu, jisai galėtų būti Robertas Perišas LKL. Klausyk, paklausyk. Gal jis dar grįžt, kiam keturių. Palauk, nereikia, mes laimim kitais metais ir kitais metais jis LKL jau naujo žaidžia. Ai, nu gerai, bet jo gali daug rekordų per metus laiko. Viskas normaliai. Blemba, kokia simpatiška komandėlė. O dar tokių pavardžių Rezgi šalia Lukauskio dar kažką priimt. Rezgu. Seksualaus tokio. Jo. Bet na, kokia... iš karto šelmiškai. Dvi seksualės. Nu, tik broliai, logiškai. Ne, mano buvę žaidėjai. A, ne, broliai gal jau su Vyčiu ar su koja? Nežinau, broliai su broliais nešnekėjom dar, bet jie matai problemą, kas jie nori dviese būti visur. Ant jau dviese, nu vis tiek ir pinigai ir viskas, nu... Ir dar jie kainuoja vis dar, ne? Taip, nu vis tiek, nu tai ką jie uždyka, ne, jis vis tiek... Bet aš nutraukiau tavo mintį, norėjai dar pratest, ką dar Rezgi? Tai va, mano buvę žaidėjai. Žaidėjai, gerai. Ne, jau, žaidėjai, ne, mano buvusių žaidėjų nebus. Aš Valė? Valė, tokio Valė šitam Rumunijoje pasirašęs. Ne, Valė pasirašęs, kas čia buvę tavo tokia, bet tokia geresnė, ne? Nu, manau, tikrai ir LKL, da, jie galėtų žaisti. Gerai.
Gerai. Nu, iš trijų kartų. Reikia raidės. Pirmos, bent jau. Bent vardą. Aš tau... Aš tau įstukiu. Ne, aš tau pavardės antrą raidę. Gerai. Galiu pasakyti. Tai I. I. Pavardės antrą raidę I. I. Trumpoji. I trumpoji. Trumpoji. Šilinskis? Ne. Kas iš DPD, taip paprastai... Nepaimsi. Palauk. I, I, I. I. Kokia pozicija? Gera. Nu taip, lemba, pozicija. Geruliai, tai kai jūs apie krepšinį iš viską nusimanot, ar ne? Aš apšiai nesigaudo. Aš matau. 10 metų nusimažiai. O vidijos. Tai pavardėjas. Pasakai į. Tvira. Ne, ne tvira. Ir da, pas mane žaidė. Tai kiek čia pas mane tų žaidė, kur pavardė į? Lemba, dabar kaip galva nebedirba. O kokia pozicija? Antra raidė į. Lipkevičius buvęs. Lipkevičius, nu, tai jisai negali. Nu, negali. Na, matai jau vieną radą. Bliamba, šalia. Milaknis. Milaknis. Ne, Milaknis, ne. Vada. Nu ir dar vieną liko. Are... Sabo, ne. Sibonis. Bliamba. Bet kokie jūs lochai. Šitas aisientas. Bliamba, jūs čia paimat laidoj visus, visus lasdavojat, lasdavojat, o dabar aš įmenu. Palauk. Liangelo. Liangelo, nu. Ne. Gerai, gerai. Ne. Ketvirta pozicija. Ketvirta pozicija. Pas mane žaidė ketvirta. Jei dabar nepasakysit. Žilionis. Tai, tu man kokį sugalvo, kaip jos pavadin. O, Kisielius. Žmogu. Kisielius. Jonava. Ne, mes šnekam. O. Pas mus yra. Ai, čia. Man trukdo labai. Tai aš taip žiūrėsiu kaip fabrike. Ne, mes. Kisielius. Mes šnekam vien... Vyrai, irgi aš sakiau, aš jiems gyvenime aš jums kažkiek padėjęs tikrai ir jie pasikėlė ir kontraktus ir viskas, ko dabar jūs treneriui turit padėti. Ir apie tuos pinigus, žinai, šneka vyksta, kad jeigu mes išeinam ir kitais metais jie gali likti ir jo navoj. Tai va, yra dar viena pavardė. Nu, mes, supranti, mes, aš gal noriu tokį, sakau, 2-3 turėti tokius žmonės, kur aš manau ir LKL jie galėtų dažai šiais metais. Aišku, labai sunku. Pirmas dalykas, tie piniginiai klausimai. Seniai, gal Virgis tiek šneka, gal parėmėm Jonavos klubą po 100 eurų. Tu gal užsičiauk. Na, gerai. Aš tikiu, nes tiesiog mes to ir paremsim, žinok, čia taip nėra, kad mes pabairiuosim. Pradžioj mes nuo ko pradėjom. Mes čia pabairiau. Nežinau, dėl ko remiu, bet už tą reikia. Nes jam tai lengva, jis jie pasidarė iš festivalio 15 gerai, balų. Gerai, jis už mes, už tave. Jeigu tu atspėsi tikrai tą sumą konkrečią, 1000 plus minus, kiek jis pasidarė. Tada jis už tave užmės. Kad jis, tai aš sakau apie 15 štukų. Čia nėra kitų temų. Čia krepšinė laida. Tau kažkokie tai... jautri tema. O kiek jūs pasidarėt? Nulį. Nulį. Virgi, gal pabaigai. Nu. Antra vieta netenkins, ne? Tik tai čempionai. Ne, nu kaip yra. Tu ateini į komandą, keista būtų, kad aš sakyčiau, aišku, mūsų pirmas tikslas, kai būna ketvertukas. Nes ten viskas prasideda, wow, visai kitaip. Pirmas, bet nu, labai keistai turbūt būtų, jeigu mes rinktum normalią komandą su tokiais normaliais pinigais ir sakytum, nu, mes žinai, mūsų tikslas vienas yra ketvertukė, o ten kai bus, aišku, tikslas yra laimėti. Laimėti čempionatą, nes tai yra salė ir tai yra potenciali komanda, kur gali ateiti į LKL, nes tikrai piniginių atveju ir mes su meru buvo šneka ir su tokiais vienais rėmėjais, LKL juos domina ir tikrai ten būtų. Aš manau, tai būtų pirmo šešetuko komanda tikrai. Pirmas dalykas į netoli Kauno yra dar geresnė vieta negu Prienai, ta prasme, privažiavimo viską ir tų žaidėjų tikrai. Ir pramonė mieste rimtesnė turbūt. Taip, aš manau, LKL viską užvedus, manau, atsirastų ir naujų žmonių, kurie ateitų. Va, nuo to reikia pradėti kviesto žmonės į rungtynės, viską. Tai jau buvo tie Achema užėję trumpam pasidaryti pradžiai, kažkai per fabrikas. Achema, klausyk, Achema galėtų, nežinau, 5 komandas. Tokias. Manau, kad yra likusius lygiai 5 minutės, kol Virgis su Lida Lubėlė. Tai. 3 minutės. Ne, nežinau, sakėte, nu, žiūrėsim, mes mes, manau, bandysim, bet yra žmonių, nu, ne visi tokie žmonės, žinai, taip. Vis tiek, tu jeigu eini kartais pas kitų žmonės, tai turi per kažką, nors truputį, kad, žinai, tave pasakytų, nu, va,
ateistas žmogus ir, aha, jis man toks toks. Ir tu ateinėjau, kai nuo žmogaus visai kitaip gali lengviau šnekėti. Bet yra tokių žmonių, kuriuos įsėdi, jie tau net neleidžia įsivažiuoti kartai, žinai, taip. Sėdi, važiuoji, važiuoji, žiūri vieną, antrą kartą, o veidas toks pats. Supranti, kad jau reikia biškį kryptį pakeisti. Aš tai galvoju, kad jeigu... Kiek yra tekę 100 lapių duoti rankas, pavyzdžiui, jeigu taip suskaičiuot? Kaip, aš žinau, kad galiu telefoną duoti moters, iš kurios pastoviai man daro, tai daug. Pasakykit jūs, kas tapo. Moteris paprasta. Tai aš galvoju taip, irgi, reikia daryti taip. 100 lapis, jeigu veidas dar surūgęs, 200 lapis. Čia, ne, nu. 300. Ir tikrai kažkurio metu tikrai. Ne, tikrai. Tu biškai kitaip skaičiuok. Yra, turi skirtingos pozicijos. 100 lapis, 2 kažkar, o paskui 3. Iš po stalo. Nu, reikia... Lema irgi man mokytis ir mokytis. Ja. Aš kaip dabar pagalvojau, kaip tai yra paprasta. Juk ta 100 lapis tau kainuoja iš tos moters paimt kiek? Nu, 5 eurai. Ne, 10. 15. Bet jau paėmė afigeną 100 lapį. Ne, nu tai ir labai skanus. O už tą investiciją, gražią, tai gražų gestą, tu galimai prastumi tokius kontraktus, kad jop tvai man. Teisingai? Aš sakau, aš pat važiuodavau pat ir pas Žemelį Gedą, ir pas Guogą, aš ten nusiveždavau tų 100 lapių, tokį tų skaišernienus, kažko tokių dalykų. O tada mes važiavom pas kartą čia. Mano tokie draugai, gleko, ne draugai, bet nu, žmonės, kur labai senai... Nu, mafiozai. Sėdėjo. Ne. Tai tokį ruginės duonos kepa, nu, tokią šiltą, nuvežė, nu, beleka, bet tiem žmonėm reikia vežti tą, ko jie kasdien neturi. Mediena. Mediena, tai ką, tu ją bet kur gali paskambinai ir gali pasim. Aišku, tą 100 lapį gali nusipirkti, bet tokios skanaus, kur aš vežu, jie nevalgo. Virgi, tu esi absoliutus Lietuvos krepšinio išradimas. Bet su jais reikia ant tiek pasikausčius atvažiuoti, aš da, šiandien nepasikausiu, esu kitą kartą atvažiuosit mane čia per dantį pradėsi traukti, aš jums atgal gausiu tu. Aš pavyzdžiui... Tave nuo guostos paimsim, gerai. Vėl nuo ko nors, tave irgi yra ko. Ai, o jau tave kai tyra! Tai, tu man... O jau tave kad yra. Ta, apie mane nešnekam. Aš tai siūlyčiau, turiu 2 pasiūlymus. Žiūrėk, visi turim kompromatą. Vienas nuo kito. Ai, tu mane taip. Klausyk, bet va, matai, kas yra, tai va taip ir yra, gerai, tie žmonės. Bet turi... žinok, aš galvoju, kad čia ir yra žavesys, teisingai, čia ir yra žavesys. Pavyzdžiui, man Prienai visą laiką yra žavesys, absoliučiai. Ir aš galvoju, kad jeigu ne krepšinis, jeigu ne tu asmeniškai, net ne apie krepšinį, net daug kas nežinotų, kur yra Prienai apskritai. Bet tu, aš to pasakau. Aš nelabai gerai žinočiau. Bet tu įsivaizduoji, kažkur link Birštono važiuojant. Aš jį, kai nuvažiavau į rytą, ten, žinai, būdavau pasišnekę normalų žmonės, tokie ir turtingi viską, ir su vienu žmogu šnekam iš Ignalinos. Sako, va, važiuosiu aš į Birštoną, ta. O sako, tai užvažiuokit į Prienų, žinai, sakau, vis tiek, va, aš ten, tai kur tie Prienai? Sakau, rimtai nežinot. Nu, ten pat, kur Ignalina šis. Sako, tai stevų žalytą, žinai. Ir, žinai, aš taip paėmiau ir aš taip, kaip durnu tokiu, žinai, apsimetęs, atsisuku į kitą žmogų. Visai ten, Vilnietis, biškiai už Vilnių, žinai. Bet jau pažįstamas savo, klausyk savo. Tu pasakyk savo, kur tie Prienai? Žmogus, nežino. Tu sako, nu, netoli, gal Birštono ar taip. Aš apakęs, o tu nežinai, kur Prienai. Draugeliai, aš Prienuose, nežinojo 2 žmonės. Sakau, jūs kebra, nu kažkokia nesąmonė. Nu, Karoli, pasakyk, tau, kur, nu nežinau, kiekvieną miestelį, nu vis tiek jūs gaudysitės, kur jis yra. Nu, bet tai prie Birštono, tai... Žinok, nu, tai bent į tą pusę. Taip gal atrodo, Prienai ant tiek yra dauba, ant tiek nieks ten daugiau be krepšinio, ten nieko nėra, kad ten nėra ką žinot. Bet krepšinis šitą miestą padarė kažkuo, padarė miestu, nebe kaimu, supranti, tokiu vat jau tu labai gerai sakai, ir vat tie paskutiniai metai, kiek yra kančių su savivaldybė, buvo viską, tie paskutiniai metai vis dėlto suprato, aš manau, gal tai ir valdžia, kad jie turi tą wow Prienai, kur gali nuveiti ir, žinai, vat, važiuodami tu atvažiavai, tu turi, laikai, aš jau laikau, kad nepabėgtų, kaip nes trūlikė. Man reikia. Kur nieko nepadeda. Galvoju, ką čia tokio pasakysiu, kad pradės virpėti šitas. Virgi, vienas prašymas nuo mūsų, trenerio asistentas Jonavoj, Edas. Nikas. Edas Nickus turėjo būti treneriu. Ir Rolandas Davidaitis dar turėtų kažkur suktis. Marketingė. Viskas, kaip būtų gerai, mes su Edu apie tai išnekėjom kažkada. Bet sakau, žinai ką? Bliamba seniai. Vaidas, Virgis ir Edas. Bet žinai koks momentas buvo, girdi. Aš Edui taip sėdėm, žinai. Ublia! Sakau,
Edai, bet aš tave paimčiau, sakau, antrų trenerių, bet kažkam dirbti reikės. Su tai komanda. Nickovinė. Nu va, tai da matau, manau, Zita da iš mūsų labiausiai ir dirbti. Nu, Zita. Tai va, gerai, Hebrytė. Ryšam meškerės. Ne mes laidą pradėjom, ne mes ir užbaigsim. Ne, čia, pripraskit prie naujų technologijų, prie naujų siužetų, viską, čia gana jum. Na kągi, čia buvo laida apie krepšinį iš labai toli, iš 9 metrų. Realiai apie krepšinį nieko neštikėjom, bet... Čia daugiau negu iš 9 metrų. Iš tokio atstumo, kur lamelo mėtėdavo, kaip prie nusivyrės. Ačiū, Šaiko. Labai labai gut. Gerai, Hebrytė. Malono. Jo, darysim atskirą laidą apie rytą. Iš pirties. O čia idėja. O ten iš pirties mes prišnekė viską papasakot. Išėjo pašnekovas. Kaip... Išėjo. Jūs jau baigit laidą? Ne, šiaip mums dar 15 minučių.